Ką galiu visus pasveikinti. Adeli, tu kur prieki būsi? Tradicinius vasaros skaitimus. Puikio veido. Mūsą žinoma, šimtmečio žmogaus. Šių sodybos šeimininką. Vytautą majorą nuvaikščioto žemė. Numylėto, sutvarkyto. Ir pats pirmieji žodžiai keliaujant tiems, kad jie priėm šiandien mums. Tai ir ano šeima. Žmona Birutė į dukrelę Sonatą. Paplokė manį. Galiu lietuviškai pašnekėti, nors šiemet yra Žemaitijos metai. Todėl mes tas vėliavas čia kedenam. Todėl kviečiam visus, kas tik mokėsit žemaitiškai. Varykit šiandien kūrybą žemaitiškai. Tikrai tos kalbos nebus per daug. Na, o pradžia, kad jūs tiesiog suvoktumėt kokioj gražioj vietoj. Kokie jūs visi gražų šaunų šiandien. Įsijaustumėt ne tik į gamtos, kuri mums šiandien dėkinga, nepliskina saulė, nors daug kas apsidraudė skrybelaitės. Tai tikriausiai norėtume pradėti nuo muzikos. Nuo kanklių ir Jolita Vosgirdienė, kuri yra Dovilų ansamblio Lažupis dalyvė, ne? Dalyvė tikrai taip, žinau, kad mačiau, kad grai, bet jinai tikrai čia vietinė. Jeigu turėtų menį jos muzikavimą, darbus, indėlį, kultūrą, tai paklausykime jos muzikos ir nusiteikime puikiai, nuostabiai poezijos ir kitų kūrinių šventei. O šventę pradėti kviečiu mūsų savivaldybės mero pavaduotoją Violetą Riaukienę. Tai ne pirmą kartą, kai jinai dalyvauja tokiam renginį. Labai džiaugiamės, kad mus pagerbė, atvažiuoja, prijaučia mūsų daromiems tradiciniams renginiams. Nes vasaros skaitimai jau gyvuoja nuo 1988 metų, kurie startavo Glonienuose, dar amžinatilsį, Vytauto Rimavičiaus iniciatyva. Taigi, Violeta, prašom. Ar čia vėliavas, kad gražia būtų? Labą dieną, mėly kūrybos žmonės. Iš tiesų smagu būti čia, smagu matyti
nuoširdžius veidus ir kupinus džiaugsmo ir talento noro pasidalinti. Iš tiesų be galo esu dėkinga Jono Lankučio viešosios bibliotekos administracijai ir darbuotojams už šitą renginį, kad jis tapęs puikia tradicija, kad jis kasmet pakviečia mus, pakviečia išgirsti, paklausyti ir įkvėpti mus naujiems darbams, įkvėpti naujiems polėkiams tų žmonių, kurie kuria, kurie dalyja talentą, kurie nuoširdžiai įkvepia mus vidiniais dalykais, kurie tiesiog yra kartais neapčiuopiami. Taigi nuoširdžiai ačiū Jums ir linkiu šiandien geros nuotaikos, gražios šventės, gražios bičiulystės, bendrystės ir visokiausios sėkmės. Ačiū Jums. Ačiū gerbiamai Violetai. Na, o šiandien mes esam Dovilų seniūnijos žemėse, valdose, o jų šeimininkė yra seniūnė Nijolė Ilginienė. Taigi pasveikinkit seniūnę, kuri šiais metais priglobė mūsų vasaros skaitimus tokioje nuostabioje vietoje. Ačiū, Nijolė. Tai pirmiausia, ačiū turbūt Jums, Lankučio bibliotekai, visai komandai, kad jie pasirinko čia. Ir aš manau, kad šiandien žiūrint, šiandien sėdint čia, žodžių nebereikia. Angelas, muzika, kanklės ir žmonės, kurie, na, tiesiog kalba, angelų kalba, nes eilių kūrimas, aš manau, neeilinio žmogaus sugebėjimas. Tai arčiau prie kažko aukščiau esančio. Tai tikrai džiugu, malonu matyti visus besišypsančius. Ir tiesiog noriu palinkėti, kad ir toliau rinktumėtės, bendrautumėt ir kad ne vien tos eilės kristų tarp jūsų, bet kad tos eilės kristų po visą Lietuvą. Tad jums sėkmės, stiprybės ir sveikatos. Ačiū, Nijolė. Na ir ką, pirmiausia, kol dar nestartavom, pradėdami skaityti, būtinai noriu, kad išgirstumėt, kur jūs esat, su kokiu žmogum nekivaizdžiai susipažinsite šiandien. Tai kviečiu savo kolegę Giedrę, kuri yra apie Vytauto Majorą knygos sudarytoja, aišku, čia mūsų bibliotekos komandos darbas. Pereitais metais švesdami atkurtos Lietuvos šimtmetį išleidome šitą knygą ir tiesiog džiaugiamės ir didžiuojamės to žmogum. Na, o kasgi geriau gali pakalbėti apie tai, negu tas žmogus, kuris tikrai bendravo tiesiogiai su gyvais esančiais bičiuliais, draugais. Aš tikiu, kad ir šiandien jūsų kompanijoje, mūsų visų kompanijoje, atsiras žmonių, kurie tikrai žino ir pažinojo Vytautą Majorą. Giedrė. Tai laba diena visiems. Šiandien iš tikrųjų susirinkome į unikalią sodybą. Aš tikiuosi, kad jūs kiekvienas praėjote bent vieną tą kelią sodybos, o jeigu nepraėjote, tai tikiuosi aplankysite ir kiekvieną skulptūrą galbūt paglostysite, o galbūt jūs esate prieš daug, prieš 10, prieš 15 metų jas jau glostė ir jos jums sukels kažkokias asociacijas, kažkokias emocijas ir įkvėps tolimesniems darbams. Kodėl mes pasirinkome šitą sodybą? Visų pirmiausia, taip, kaip ir minėjo Diana, Žemaitijos metai. O Vytautas Majoras, kas pažinojo iš jūsų Vytautą Majorą? Kas yra susitikęs su Vytautu Majoru? Taip, jūs turbūt tikrai žinote, kad Vytautas Majoras tikrai buvo užkietėjęs ir savo charakteriu, užkietėjęs žemaitis ir visada save tokiu pats laikė. Čeliesis skambus, prasmingi, gilų žodžiai. O Vytautas taip pat, kas esat įgirdėję, tikrai turėjo puikią iškalbą ir mes surinkę medžiagą knygoje nekartą akcentavome ir jo paties rašytas priesaikas, kadangi jis buvo Žemaitijos meno liaudės narys, pats rašė priesaikas ir tikrai iškalba
žavėjo ir kerėjo žmonės. Jūs susirinkote plunksnos virtuozai. Susirinkote žodžio, lietuviško žodžio gerbėjai. O Vytautas taip pat buvo meistras. Žodžio meistras toks iš dalies, tik pakalbėti jis buvo labai toks šmaikštus ir išradingas. O meistras, tai žinoma, buvo medžio ir metalo, iš kurio jis galėjo išraityti, išreksti, išspausti, ką tik panorėjęs. Sėdime šitoje nuostabioje pievelėje globojamoje angelo. Ir didžiausia Vytauto Majero svajonė buvo nukalti slibiną ir angelą iš metalo. Deja, Vytautas susirgo ir liga vis labiau silpnino jėgas. Dirbo tol, kol galėjo ir vieną savo svajonę išpildė. Sukaupęs visas savo jėgas, nukalė angelą. O kuomet jį pastatė, visą vakarą, visą dieną šiandien galėsite jį stebėti. Kuomet jį pastatė, skulptūra labai džiaugiasi ir vadino mylimiausiu savo kūdikiu. Turbūt ir jūs ne vienas parašė kažkokį kūrinį, kažkokį eilėraštį, įsimylite kažkurį vieną ir taip pat vadinate jį savo kūdikiu. Vytautas Majeras mūsų atmintyje išliks ne tik kaip tautodailininkas, liaudės meistras, bet jis tikrai buvo ir Lietuvos šviesulys. Gėrio ir grožio kūrėjas, skleidėjas, pavyzdys ir mokytojas. Todėl vien tokia žmogaus aura šitoje sodyboje turėtų nuteikti prasmingam laikui. Praėjusiais metais mūsų valstybė šventė šimtmetį ir mūsų biblioteka taip pat norėjo kažkaip įprasminti tą šimtmetį. Todėl mes inicijavome Vytauto Majero atminimą, nes manome tikrai, kad šis žmogus vertas yra šimtmečio žmogaus vardo. Tad surinkome medžiagą ir išleidome knygą, kurioje pasakojame iš tikrųjų, koks žmogus buvo ne tik tautodailės kontekste, bet ir žmogaus pamatinių vertybių kontekste. Kaip jis kentėjęs 8 metus lageriuose, ne vieno blogo žodžio negalėjo pasakyti apie savo skriudikus, nes jis buvo dėkingas už viską, ką jam likimas davė ir niekada nepyko ant jokio žmogaus. Knygą išleidome todėl, kad manome, kad nedaugelis žmonių žino apie jo tokį gyvenimą, apie jo ištrimimą, apie jo didesnius darbus galbūt ir prisimena, bet visų darbų turbūt pamatęs nuvažiavęs kažkur net negalėtum pagalvoti, kad čia Vytauto Majero. Vytautas Majoras, mūsų krašto tautodailininkas, įvertintas yra didžiojo Lietuvos kunigaikščio Gedimino ordinu, Ievos Simonaitytės premija ir daugybė kitų apdovanojimų. Knyga yra reprezentacinė, ji reprezentuoja šimtmečio žmogų Gargždų miesto garbės pilietį. Knyga yra sudaryta iš 3 dalių. Aš pasakoju apie knygą dėl to, kad klubai, kurie atvažiavo čia, literatų klubai, jūs tą knygą gausite dovanų, o kai kas galbūt ir pavieniai galėsite pasidžiaugti šitą knygą. Tai knyga sudaryta iš 3 dalių. Pirmoji daly yra gyvenimo istorija, svarbiausi įvykiai su darbais, apdovanojimais, o kita svarbi dalis yra žmonių artimai bendravusių su Vytautu Majeru prisiminimai. Mačiau, čia yra ir žurnalistė Aldona Vareikienė, ir jos prisiminimus galėsite perskaityti. Kuomet Lietuva atgavo nepriklausomybę, Vytautas Majeras buvo sugalvojęs visus politinius kalinius susikviesti šitą sodybą. Ir apie tuos susitikimus, tokius labai svarbus, reikšmingus ir Lietuvai, ir patiems žmonėms, jūs galėsite perskaityti šitose prisiminimuose. Na, o trečioji dalis yra knygoje, tai spalvotos nuotraukos su jo darbais, su žmonėmis. Tikrai pavartę galėsite pamatyti ne vieną jums žinomą veidą iš Lietuvos tokių šviesių žmonių. Tikimės iš tikrųjų, kad šitoj knygoj atsiskleidžia Vytauto Majero visapusišką asmenybę. Nu, o tikiu tikrai, kad šiandien čia sklandanti Vytauto Majero
dvasia tikrai mus girdi. Nežinokit, mes šitą knygą pristatėme ne vienoje vietoje. Ir tikrai Vytauto Majoro dvasia kažkur skraido virš mūsų su mumis kartu, nes ne kartą teko įstikinti, kad kuomet kalbam apie jį, ar varpai sugaudžia, ar kažkoks daiktas nukrenta. Ir manau tikrai, kad jis šiandien šitoje angelo globojamoje tėvelėje klausysis mūsų, išgirs mus ir tokiu būdu galėsime dar labiau įprasminti jūsų kūrybą ir Vytauto Majoro kūrinius. Vėl kviečiu Jolitą ir noriu dar pridurti, kad iniciatoriai tikrai buvom ne mes. Iniciatoriai buvo seniūnė su savo seniūnijos visa komanda. Dėl to, kad jie geriausiai žino šitą vietovę ir kas yra vertas. O mes, bibliotekininkai, visada pasiruošę draugauti, bendradarbiauti su tai žmonėms, kurie tikrai labai nori ir labai stengiasi. Ačiū dar kartą seniūnei Nijolei už tokią puikią iniciatyvą. Ir žinoma, šeimai labai ačiū už tai, kad patikėjo archyvus, leido daryti su jais, ką tik tais mes norėjome. Ir knygoje daug, daug atsirado gražių nuotraukų, atsiminimų, įdomių dalykų, vien tik tais tų žmonių geranoriškumo dėka. Na, o dabar Jolita vėl bandys mus nuteikti poetiškai. Aš manau, kad amžinatilsi Vytauto Majoro dvasia džiaugtųsi girdėdama šitiek gražių posmų, taigi ruoškitės. Trenksim į žemaitišką ir lietuviškai. Labai labai ačiū, nepabėg, dovenų knyga, vėl knyga, bet ne apie Majorą. Tikrai toj šeimoj, vos girdų muzikantų, nuostabių šeimoj, tikrai ta knyga apie Majorą jau yra dovanota, bet ko gero tikrai neturite naujausios mūsų knygos, literatų kūrybos almanacho, laikas eina žingsniais atsargiais. Tai čia jau yra 42 mūsų rajono kūrėjų sudėta kūryba ir labai džiaugiamės, dar visai neatvėso spaustuvės kvapas, taigi Jolita jums ir jūsų nuostabią šeimą didžiausi linkėjimai. Na ir dabar parodžiau tą knygą, nieko aš apie ją daug nepasakosiu, bet labai įdomiai gaunasi viskas, kada mes susitinkam
atradimai, įvairios naujos pažintis. Ir šiandien priejau arčiau dėl to, kad tiesiog visus apkabinau turbūt ir kai kuriuos jau ne pirmą kartą, gal 10 ar 15. Jeigu skaičiuotume metais, tai tikrai metai prabėga labai greitai ir mes vėl susitinkame vasaros skaitimuose su jūsų nuostabiom šypsenom veidais, emocijom puikiausiom pasikraunom visiems metam iki kitų susitikimų, nors susitinkame ir pas jūs rajonuose. Bet dėl ko aš tą knygą pasėmiau, dėl ko noriu pasakyti vieną sakinį. Mūsų tarpė ir naujokas yra nuo kūryba čia nepapuolė, bet Unsir Doviliškis. Unsir labai fains, nauja pati naujausia pažinti šiandieną, anu vardas ir Vincas, Unsir pasikalvojas, į didelis žmogus. Ir nežinau, ir aš vis tiek noriu nuo pradėti, kadangi Unsir jau ir mūsų skaitimus šiandien naujokas, atradimas, sakykim taip. Ir aš manau, mes visi mielai priimsim į savo kompaniją. Ir žinokitės, kad Vincas atek čia. Pručia atek, par centrą. Visi plojam, nes ons baiminas biški. Nedaug. Ir žinokit, kokį zlastis paėmė. Juk veizu, kad to knygų ano nėra. Vo jau kaip spėjau tik mažai iškvosti, kad ons, kiek jau 10 metų jau Duvilus čia sukinėjas. Pats apie savo tegu visko papasako, nes aš nespėjau ano iškvosti. Tiesiog, aišku, aš anam padovanostum knygą. Kaip sąžinis priekaištą, kaip pražiopsuoji, ir nedavai savo kūrybs čia į tom knygą. Bet Greta nelėsa mauda, jauns stebėsi. Juk prirašysi ir įdėsiam į sekund knygą, nu įvinta. Nu, mikrofon stamistos, ar esi pričia, kad stabilė, man atrodo, siestės nesisieskai, nori visi matyti, man triškelsti, iš gal visko nori girdėti, gali pasikelti aukščiau, patogiai. Nes laikiklių poezijos tiems aplankalams dar neįsigijom, bet vėl ką išminties. Bet, Vincai, pirmiausia, gal prisistatyk, nes tikrai daugiau niek nežinau, kad žinau, kad Dovilus, žinau, kad jau 10 metų, žinau vardas Vincas. Ir dar, kad esi kūrybingi žmogus. Jo, aš žemaitis ir mėgstu daug kalbėti. O, ką fainė, kaip man draugelis visai. Aš Vincas, mėgstu rašyti daugiau, neturiu ką pasakyti. Dabar pažiūrėk, ką veiks. Ar jungi? Labą dieną. Dabar žinoji, sakyk. Sakau, esu žemaitis iš Šilalės rajono. Čia mano žemiečių yra atvykusių. Kažkiek gal mane pažįsta. Nu, viešai aš nedalyvauju niekur, nesireklamuoju. Nu, šiandien mane pakvietė taip, tai nedrįsau atsisakyti iš tikrųjų. Atsinešiau kelis eilėraščius, pabandysiu paskaityti, nes vis tiek jaudulys kažkiek, tai jaudinas. Aš atėjau, kad pamatyčiau ir pajaučiau, kaip meilė uždeda sparnus ir leidžia skristi, kaip ilgesys uola pavirsta, jei negaliu tave sutikti. Laukimas lašo, kol sustingsta, inkščia, oda sušalusi su grubo, akmeniu pavirto, tirpsta. Kai palyti žvilgsnių pavasaris prabunda, ir upės kraujas pamažu užverda, neša baltus laiškus, kurie neradė intakų į širdį, palengvai ištirpsta, miršta. Gal užteks jau? Graži. Tu manyje pražysti kvepiančių pavasarių, alyvų baltume nusiprausia akis, lakštingalą naktį man seka laimės pasaka, upokšnio garsas skamba virpuliai širdį. Tu man graži, nė kartų nematyta, skaistesnė nei nušvitusi mėnulio pilnatis. Tik dėl tave surinkęs visą rasą ryto, į ją pamerksiu gėlę, nukaltą iš šviesių minčių. Sudilo. Sudilo naktyje dėl čia, nuo nesibaigiančio laukimo, sudužo butelį tamsa, iš viesų protą apsvaigino. Apgirtę pilkusi dabru, nutilo pilno žodžių burnus, paslydė žvilgsnis virs dvase, nutol stovęs neapkabinis. Tokį romantišką, va kaip tik pakliuvo, aš atnešiu. Aš atnešiu tau šiąnakt kavos, su cukrinėm žvaigždėm subertom, mažą lašą tyriausios nakties, į podelį lelijos baltos, aš atnešiu tau garsą bangų, lyg neramų plakimą širdies,
švelnus mėly, dalelė jausmų, tarsi pokšnė rasoto žali nakties. Knyga nusipelnė, tai jau kietų skaitimų žinokitės, kad ons ir vinsus, ir ons didelę gražią mokų poeziją įskaityti. Jeigu čia pozuosam, čia iki vakar nesibaigs tai skaitimą, jokių pozų daugiau. Paskutinis. Su vinsu, kadangi ons didelis jį toks jau baisė. Daug mikrofonų. Paskiau pyksat ant manską, kažko neišgirdot, nors aš į garsę kalbėsiu. Nu, dėl ko pradėjau nuo šišioniškinų vietinį, dėl to, kad dar turėjom dar du naujus prie mūsų, dar į potekstis klubą mūsų Klaipėdos rajono literatų, anei nėra rašyti, oficialiais nariais dar netapa, bet labai džiaugamės, kad prisijungs prie mūsų. Dar turėjom Magdaleną Razbadovskį. Irgi naujokį. Sakė, kiek čia 3 kilometrą nu čia, ne? Parenam, parenam, Magdaleną, parenam. Irgi susipažinkit. Švežyną, mylėkit, gerbkit, šnekinkit, nežinau, bet bus įduomę paklausyti. Magdalena, mikrofonas jūsų. Labą dieną visiems. Tai turbūt turėčiau pristatyti savo dvigubą asmenybę. Kilmė žemaitį, plateliškį. Prižadu bus ir žemaitiškų tekstų. O gyvenamoji vieta, čia jau galėtų per miniai perbristi, tai visai netoli, apie 3 kilometrai. Šitą vietą man gerai pažįstama, su mokiniais, su kolegom esam buvę, ne kartą bendravę, kalbėję, pažįstu Pojuko ir Skvarbo gerbimo išėjusio jiems žinybę Vytautą mintį. Na ir čia viskas, kas čia yra jo sukurta ir padaryta, aš manau, kad jisai viską darė ne savo, jis viską darė mums ir kiekviena vieta čia siunčia žinutę. Ir nežinau, net negalvojau, kad taip painiai susiklostis tie gyvenimo vingiai, kūrybos vingiai. Čia lygiai prieš kokį, nu gal ne prieš 10, prieš 11 metų, lygiai šitai vietai. Tik tai buvo naktis, man labai didelį įspūdį padarė tas paskutinis Major kūrinys. Ir aš taip pagalvojau, kad iš tikrųjų jis padėjo mums labai rimtą paskutinę žinutę, jis tikrai mums siunčia tą žinutę. Tai aš dabar norėčiau perskaityti, kokią aš žinutį sužinau. Viešpaties angelas, pagonių laumės šilkų nakties kelią iškloja. Žiogų virtuozo melodija su tebe kruopščiai, po taktą improvizuoja. Dega raganų ugnis, štypši gyvatį piktoji, tu bijai ir žavies, trokšti ir lauki. Neperžengi užslinkščių užkeiktų, kas tavo dvasį laužo. Kad bijai šokti per degantį laužą. Pievų rūkas, tarsi tvarstis ligoniai, išdeginta širdį, ramuma apvinioja, švytinčios angelo rankos į dangų ir jau neabejoj. Netikrumo stygai temta, perėžė tylą, ugnimi patikrini, kiek laisvė myli. Na ir dabar vienas iki žemaitiškų tekstų, tai turbūt visi jau džiaugiasi vasarą atostogomis ir ne vieno turbūt mintis krypsta ne tik tai kažkur keliauti, bet galbūt kelionė į savo namus, ten, kur jie yra lygę, kiekvieno vis kitur, tai reikėtų ir tai prisiminti. Ir eilėraštis būtų apie mamos karelę. Šluostau dulkės. Palaistau gėlės, kūčių vakar uždegu žuvakę, kalėdoms išpuošiu eglės, laukiu grįžtant, išeinant liūdžiu, savo laiką lankstau ir dėlioju, į dėžutę gražiai supakuoju. Aš galvoju, kad viskas gerai, gyvenu kaip turi būti, tik mamos vienišas karelė liūdi, mėnesienoje žvelgia į svetimą kiemą pro atvirą langą. Aš suprantu, kaip jį vietos neranda. Jei reikia tėviškis vėjo, šviežio pieno, medaus korio, degančio dubilų lauko, kuriame vaikų laukia. Jį tyliai verkia, prisimenu, kaip lietus jam verkia.
kai skauda, aš jį nešioju. Dar užuodžiu vaikystės kvapą ir jaučiu, kaip mamos vilkiniais, ton skarelin prakaitas laša. Mėnesieną pjausto mano gyvenimą, tą, kurį man dovanojai. Tarsi vaikas, spaudžiu skarelę. Neverki, mėloji. Na, dabar duoklį atiduodu savo kilmei, savo gimtajam kraštui. Ir toks vienas iš socialinių eilėraščių, tai kas mums rūpi, tai galbūt rūpi žemaitiškai, kitaip. Eilėraštis vadinasi Susėda. Nestovėk, kaip meita prarėjęs, nesilesk, kas šlapio koštuviu tau taškytų į kramį, a jau nebatmini šeina kvapą ir paprastų žodžių primotinas kapą. Stabdyk arklius nuo to savo samanės, tavo vaks kažkokį tabletį pagavo, ištemk ausis, kokie geismi pupeiva grįžliai išringavo. Greblys, greblys, tau vis dar dys. Nespraugink akių, ką pablūdys jautis. Aš tavo susijęts, a jauti. Nu ir mes kiekvienas turim be kūrybos dar įvairių kitų pomėgių. Tai čia susieta istorija platelių ir tam tikri kultūriniai reiškiniai, kurie buvo kažkada. Ir mane labai žavėjo. Eilėraštis vadinasi Roka naktis platelius. Mušamėja pragarą ritmą kal, vont viršaus verkau gitaras, išpiliai saluos, lėta į dongų, plauk zifrinas vėlė, su minėsienu, su bokalu rankos, sėd liūtus gervazus, on teltą, klausos virtuozą raudos, įmėgint suprasti, kaip žmogus turėtų gyventi, kad ūšis ramybė rastų. Nu dar vieną, paskutinį, apie tai, kas iš tikrųjų mes esam. Obels nu obeliais, nukritau, norėtėjau, daužį šuonus gyvenimą vėje, veina posi geltona, kita tomsinta žalia, ir užėlis raudonas, kokie paėnus likimą kelia. Koks babūtumi, piktas mūtnus, rasit prikaupis geromą, pagataus prabuočyt visims, ir pati bjauriausi, gyvenimą kerti spraus, tu esi obuls, nu savos, obeliais. Dėkui, Magdalena, pabėgi tamstai knygą priklauso. Būtina, čia, kad galėtum geriau atsiminti ir visų abrostelė, visų veidelė sudėti, kad reikia ir iš Klaipėdos rajono, ką geriau pažintumi, kaip jau atėsiai susitikėjimą, visus mintina žinosi. Ir galės drąsiai jau bendrauti. Utamystą jau šiandien vis pamatėm dar paplokę Magdaleną. Tai naujuokė irgi mūsų. Nu, smagiau. Ir dabar davėjai naujuokė. Jūs nabijuokit, tik naujokams tiek daug laiką kliuvo čia pasisakyti. Visi kiti gausat mažiau, pukelis minuts, nes jeigu tepta iki vakaro mes čia. Voda norėsam į pavalgyti, juk viskas čia mūsų lauk dar. Ikon, Vyda Želvynį dar yra. Kam į Vyda? Vo, tu jau pat parbėg nuo Vydas, tai iš vis, na, žinau, iš katrus parapyšė mūsų Klaipėdos rajoną pasikavojus, kam į buvo. Teik medų, kad tik dabar išlinda, bet ant visko ar patėpi savim pasipasakoti dabar. Vyda, jums mikrofons. Labą dieną. Aš jau prieš 40 metų pažinojau gerimamą Vytautą Majorą, kadangi tiek metų dirbu Vėžaičių seniūnijoje. O tais laikais buvo vardynos, kas į važnyčią nenešė, ėjo į seniūniją, vadinama apylinkė. Ir gerbimas Majoras mums darė varpelius ir medalius vaikams. Taip, kad aš jau labai seniai žinau šitą vietą, kai esu buvusi. Gimiau aš Šilutės rajone, bet labai anksti mirus tėveliui persikrausčiau į Kartaną. Ten prabėgo mano vaikystė, ten mano mokslo metai jaunystė, pirmoji meilė, pirmų bučiniai. O vėliau, pernai jau buvo 40 metų, kaip gyvenu Vėžaičiuose ir dirbau seniūnijoje. Taip, kad mano tas rašymas yra nuo vaikystės. Tik aš kaip ir gerbiamas Vincas. Gal niekur, tik savo, aš taip ir rašau, aš rašau tik savo.
labai mėgstu knygas, mėgstu klausytis, ypatingai tokių žmonių kaip čia, kad sėdi. Ir kurie rašo, galbūt ne visai pagal sudėlioti, pagal literatūrą, kaip reikia, ten rašyti, rašo iš širdies. Ta, ką jaučia, ką masto, ką mato. Ir man tai yra labai priimtina. Yra labai šilta. Aš jau buvau keliuose lankučio bibliotekos skaitimuose, bet kadangi turėjau mamytę, kuriam, žinot, ir šinės neišėjo, aš labai mažai išeidavau į renginius. Tai va šiandien. Ir pasakykite, lenkiu labai savo žilą galvą prieš tuos, kurie rašo žemaitiškai. Patikėkit, pamėginau pati parašyti. Esu žemaitė. Kartinai gyvenu nuo 3 metų. Kalbėjau žemaitiškai. Bet kai reikėjo parašyti, aš tam kompiuterį nemoku, nei tų priegaičių, nieko nerandu. Ir galvoju, kaip tam parašyti. Tai va. Džiaugiuosi, kad esu šitoje vietoje. Džiaugiuosi, kad jūsų tiek daug, tiek šypsenos, tokios geros auros šioje žemėje. Ir dėkuoju visiems, kurie rengia, organizuoja šitos renginius. Pradžia lietuviškai. Basta vaikystė, pievomis nubėga, vėjas vedasi baltą žydėjimą, vyšniom žydinčiom motinos grįžta, kryžkelių vėjui nerimsta širdys. Jaunystė vėjuose aš mintimis, o svajonės kleidžia širdy. Balsvos miglos išblūkino plaukus, laiko upė nuplukdė dienas, bet šiandien aš savo jaunystė vėjuos, nors žinau, rūdinio metai jau niekad negrįš atgalios. Kadangi yra vietovardžių metai ir gyvenu Vėžaičiuose, aišku, reikėjo parašyti ir savo miestelio eiles. Šimtmečiai prabėgo istorijos vingios, gyvenimo prasmei, žmonių likimos. Ar vėžys, ar vėžė, žodžiai žais. Bet šiandienis miestelis vadinamas Vėžaičiai. Miestelis nedidelis, prie upelio Kinijos. Dangaus žydromoj, senojo parko glėby, dvaras, jo vartai raudoni balti, sutinka kiekvieną savo praeitim. Tarp medžių plačių bažnytėlė sena, čirsis grafų nerimastinga dvasia, prisiminimai senolių ir mūsų tėvų, aidai praeities tolimos gyvimomise. Mes gyvenam, mes kuriamės grįžtam, iš kraštų tolimų svetimų pas tave, miestelį gimtasis, mes tavęs nepamirštam, čia skleidžias gimtų namų jauki šiluma. Na, o dabar žemaitiška. Kur parodyti niekam negali, to tai kur yra šo žemaitiška. Nes parakauti moku, o parašyti tikro ne. Bet priežadį išmoksiu. Gražė mūsų žemaitėjai, akis opių ežerų, žalės lonkas į kalnalę, žydrus dongus virš galvų, apdainiavo mūsų kraštą, daug poetų įžymių, ir parašė knygų, daug garsių žmonių. Pragyvena mūsų senuolė, laikų visokių, karą, badą, tremtį, bet įsaugai tom kraštą, meilė artimo tėvynė, istorijus vingius prisimėni, mintimis mes kožnus, grįžtam į gimtinį. Čia kaimelė sena truoba, šulinys susvirti buvo, senas obilis įveišnis, o mamelė kožna deina, koskilėlį margą rėšą, ir vis bėgdama apdirba darbus visus. Džiauga širdis, kad mes esam šiandien. Mokam da pasirukauti, mokam pasilinksminti, mokam prisiminti ir pasidalinti. Tad mylėkiam žemaitėjai,
kraštą savo brangį, saugiukiam tom kalbą, raštą, savo vakam ir anūkam. Na tik šias žemaitijas metas, bet per visą omžių. Visko buvo, visko bus, bet žemaitį žemaitijų tikro, tikro nepražūs. Ir čia visiems laikė, mano metus išrikiavęs, stuktelk į širdį, jausmus užpustyk, tik neužklauk į gyvenimo knygos, taip gerai skaityti, likime, nepyk. Ačiū. Ačiū, mielai, nepabėgam, vidė. Jums priklauso dovana. Taigi, puikus startas, puikus debiutas. Visi irgi ten to knygo, viens kitą jau, kaip sakiau, nesikartuoju, bet per ton laiką, kol čia skaitė, aš juk dirbu dabar 10 darbus, negalvokit, kaip sekretoriat čia veik, viskas čia dirb, komanda, ir dar nutoliniu būdu. Jolita vos girdin vondin pilu, aš aną išrašiau padėk per ton laiką. Sakiau, reik padėkoti dar sykį tom kanklėm, tom žmonėm, kad jie valda tus instrumentus, tokius archaiškus, sakykime, tep mūsų krašti. Ir esu parašiusi tokį gražį padėk su komanda, matė. Va, yra tiek pasimda, paplokė. Žinoja, ne, laukia dėl to, nevažiavani, nomi. Nu da, pabūk, gal tu nors da gerai ištrauksam iš tų visų čia dėžių. Nu atsisok veidų, paveizėk visi, dėka, o da, sėk. O jie nepabėgs iki galo, da, pagraisi, juk mes mokam išnaudoti, ne, kodri esam. Juk jau mačiau, nesusipakauk da visko. Gal kas nors dar čiukštai pavyks. Nu ko, čia buvo va, Klaipėdės rajon naujoka, bet Klaipėdės rajon potekst, kaip visuomet į galą. Nugrūsiam, galės atskaityti vėliaus. O pirmiausia, pradėsam nuo svečių. Ir aiškės, kad aš noriu pradėti nuo žmogaus, kad rastu ar dar kitą ypatingą progą. Nu jau turėjai, bet tas ir dar tebesitės. Tai telšėškė bičiulį Laura Lū. Kas nepažįstat, susipažinkit, bet jau man atrodo, kad tikra pažįstat. Laura, tamysta į mikrofons. An visą nepasiruošt, iš puvaką ar biški drebrunkas. Taip suprantau. Nu niek, mes čia visi savi, nepargyvenk, visks į gerą. Tai jau vėsi, kaip sakant, sembuvi skaitimu. Visi nauja veita kveitam tamysta, kad pažintum Klaipėdės rajoną ir similietumį. Aš pat ir prisišnekėjau, nes aš knygos pristatymą dariau Gargžduose ir man padovanojo Vytauto Majoro knygą. Ir klausiu Dianą, sakau, nu tai kur šiemet? Nežinau. Nežinau. Sakau, tai ten pas Vytauto Majoro, sakau, kaip fainu būtų, nieks nematė, nieko nežinau. Ačiū labai, Dianą. Ačiū Jums, Marija. Tai žemaitiška. Vadinasi, eilėraštis paveikslėlė. Kap kartą sunkė būn, iš omžiaus mažylėlis, plauk ryški paveikslėlė, aukšto žuvies beivas, braida karvis, dėdelis, bočelė trypčio, iš trupos į tvartus, per keurs vasars, be pabaigos, ilgiausi darža, suodna, rudenės, prikrėti vabau. Kap kartą sunkia būn, išsijam tus paveikslėlius, prispaudu prie širdės ir peržegnuoju. Ačiū. Laura, nepabėg, aš tu maždau vanelį. Čia ir labai pirmykštis priemonis rašymui. Rašyklis paprastu, šinuks liaudišką tarant, į paprastą užrašų knygėlį su gražės nupaišytas kvietkom. Nu, tamysta, kadangi šventi gimtadienį, Laura, vakar niek nepasakiau, va, ne? Bet jūs žinokit, jūs kvietkų jų gali pati nuėti prisiskinti, ne? Bet va, tokį dovenėlį čia nu mūsų su geriausias linkėjimas apkabinam. Linkam sėkmės ir lauksam kitas ikės, nepabėgam visi. Ukon, toliau važiuojam su drauga žemaitės Tulin, kadangi šimet ir žemaitės metą, ne? Vukas geriau apie žemaitį mokro kautės negu dalį zapytinį suskaudeškės. Kas geriau, pasakykit. Nu, paplokit, plungiškė, nepavydėkit. Juk skaitam skaudą dabar. Ane ir čia visa gera kompanija draugiška atvykusi.
Bet jau dalį mus tiesų nesusitvarkė iš čia. Jodam, jodam skaudiškė, aš suprantu, kad jums įsunkia iki peitų išjudėti. Žemaitėms ypatiška, bet viskas bus gera. Juk jau jūs esat savi žmonės, numylėti, apkabinti, nubučiauti. Gargždus didelė laukiami vumą ir sodybo ypatinga. Nu vo, jau dalį prie mikrofoną, anavėsi žodė, rokondas į pirmį. Labą dieną visiems susirinkusiems. Aš veskai mūsų kompaniją, mūsų inkulbėjim, sukūtėjai susirinksim to laiką. Atvažiavom iš tikrųjų iš tokį rajoną, kad rami žemaitės metą ir kožną metą. Ne tik šį metą. Įpradėsiu nu reklamas, jeigu renginį vedėjai leis. Nes kabūn programą reikia reklamas. Kas nors gal nuosi pasikrapštyti. Kažkam kniūsis gal ikondą, nes mon vens jau ikondą, nepašyrėt vakalenų. Žinodam, kas vete susirinks, galėt pats pasidėti čia por valandų. Būtom suėdi, mums neplaustų. Buvo pasakyti, aš noriu tokį dalyką, dėlė tropnė rimta. Daba apsiramenu, nors rimta, žinokit, nikumat nerukojaus, bet didelė prabavosiu. Mūsų skaudra Jonsai valdybs Romuald Granausk viešoji biblioteka. Ir paskelbu žemaitiškas kūrybs konkurs, kuram žemaitišką. Nepargyvenk, ne žemaitės metams nusties kerts. Jau yra aštuntas tas konkursus. Tep, kad eilinis, tep, kad žemaitų etnin kultūrį, pats svarbiausia nuo žengus tarmin kalbas, mums įpropagaujama visą laiką. Anei lauki kūrybas lyg gegužį 31, bet žina, daržą prasidėt, kolektyvinę suodną, nu, tas laiks toks didelė, nu, netropnus tie ir kūryba. Prateis terminą lik šitą šiuo mėnesį, tai ir bėrželį paskutinis dainos. Aš klausaus, kaip jūs puikiai skaitot žemaitišką, net klaipėt srajūnį, nu, neįtikėtin. Atėjate tipruotą. Į gerą, kad atėjate. Kad atėjo tipruotą, tai ir parodykit to, ko jūs turit. Visi tei, kad reikau nors. Arba jau senę rašuot, arba kapčiai, kad ir lekuklinos, kad niekam negal rodyt, kas žemaitišką raš. Jūs nerodykit. Paimkit ir atsiūskit. Arba kompiuteriu, arba paprastu paštu. Siūskit į biblioteką. Kad reisa dalyvauja tam konkurs, puikiai žinot, priza buntuokiai, kad netelpi lengvųjų mašinų. Į nemažinę malojų. Visi gal paliūdyt, kad reisa tam konkurs dalyvauja. O kap dabar važiaus į svečių, nevešys jokių duvenų. Nu, jau bus didelė nepaduo. Žemaitė nesuvalkėtė, nors sak, tai ir mitologijai. Sak, žemaitė, kad tik skupėsni ir užsuvalkėtis. Bet aš vis teikte paskupavojau. Aš mes įžalti įvešku į didelį saldainių mėdidijaną. Bus didelį saldainę, širdis kaudės, nes nežinuose daus, a nedaus. Tai aš pamislėjau, geriau mažą žatsiu, daug, daug mažų saldainėlių. Vat, kol tu vežat visų nurausia, man atrodo, kai visiems užteks. Bet kuo yra nuortinant, tegu dėt svarbiausia, šiandien nori palinkėti, kad kuo mažiau būtum žmonių, kad rei būtum tikri ežė. Laidėje nėl tau gyvenim būn ežė, bet su saldainės veitų spyglių. Nu, hebrit, gausam nupešiuoti to neįsildėjimis. Nu, va, dabar ir įkaliavot visiems nepudaugiau tik puveinę lyraštį, taip, kad pradedam. Pradėsim, aišku, nu, moterišk, vyrišk, aš paliksiu desertų. Nu, kaip vyšnėlių turt, ką būn. Dėl to, kad uns neskaitys vugrai, iš ir netep, kuk špiet neatsivežėm, kaip preikinti ir vyriškas. Pradėkėm gal dabar, nu, tų katrei nerašu žemaitišką, bet svarbiaus dalyks ir, kad išlaik savo gimtojų kalbą. Mes neturėm perdirbti visų, ką visi žemaitišką rūkautum svalug mūsų. Mes turėm, kaip tik užkrėstų pavyzdį, kad visi išlaikytum savo gimtojų kalbą. Ir kveitų Irena Gudaitin, katra ir ne žemaitį, bet kaip aš ką sakau, nu tikra tas nėryda, pavirikit. A nėr žemaitį, bet ani tirlė puikį moterišką, prašau, Irena Gudaitin. Labą dieną, vienas. Jo, nesu žemaitė, bet jau, kadangi vis tiek čia mane kaip nacionalinė mažoma, truputį hengi, vis tiek tik vieną eilėraštį, nors galėčiau du. Taip va, aš noriu pakviesti visus su savim į vasarą. Taip, skrendu į vasarą. Aš į komodos stalčių su džiaugsmu sugrūdau kepurės,
šalius pirštinės, žiemos šalčius ir pavasarinės logas ir kosulius. Įspinda kuo giliau striukes, švarkus ir kailinius užrakinau. Ilgom atostogom palieku minkštą kušetę, pledą, televizoriaus pultelį, internetinius draugus. Sudie depresijai, galvos skausmam, liūdnoms mintims sudie. Jau rankose kelionkrepšis, šiaudinė skrybėlė pilna svajonių. Platus sijonas būrė parasparniams. Ant kaklo vaivos juostos verinys, aš pro vaivorykštės vartus į vasarą skrendu ir noriu jūs kartu pakviesti šitom kelionim. Ačiū. Čia supratom, kad ilia daug bus techninį darbą, bet ir vyruks gal padės. Jūs pagal taisyklingą tariam tikriausiai dėlę puikiai supratot, iš kur ta moteriškai ir kelia mane. Aiškiai jauts, kad kažkur turėtų būti netuoliai nukaunų. Bet mes kaip tik anos neignoruojam. Jena leistumėm skaityti duelį ir išskirtumėm į žemaitį, tas ir negera. Lygis teis, lygis galimybės. Dabar noriu pakviesti irgi žmogų, kad ruo gimtinį ir nežemaitį jo. Nors kaip čia pasakys. Jūzaps pabrėž, sako, Šiauliai pat tikriausiai žemaitį. Arba kad ten Tėlis gatvį padalėjant tarp posį žemaitį ir ne. Uono Budrinį gėmus Šiaulių rajonį. Visą didelių į savo gyvenim dalį gyvens Kauda rajonį, kol kas žemaitišką nerašo, bet irgi. Aš netidžiaugaus, ką nerašo. An išlaik savo kalbą, kad rū girdėjai iš motins lūpų. Onut Budrinį. Šaulėlis jo valandą tylę, aš ilgėsiu laišką rašau. Niekam tik neteks jau skaityti. Jis nieko vardu nepašauks. Pakvipusiam grybais beržynui, čia aukso kas rytą mažiau, nuliūdusi smilga nežino, kad laišką ir jai parašiau. Upeliui atspindinčiam dangų ir sumerktas jėvų kasas, kaip sparnas draugelio, toks lengvas šis laiškas pavėjui nusklęs. Ir liks prie pušies prisišviejas. Jis nieko, jo niekas tikrai neskaitys. Nebent tik tai lapkričio vėjas ar paukštis paklydęs naktį. Dabar jau perikėm prie numiškti ir prie žemaitų. Bet aš dabar irgi noriu pavadinti, paskaityti Adelvis Kuntienį, kad ir visą didelį savo gyvenim dalį praleidus Latvijoje. Ir žinokit, lygiai taip pat puikiai raš ir lietuvių bendrinę kalbą, ir žemaitišką, ir latvišką. Taip, kad ką man skaitys šiandien, vien spondėjau žinu. Prašau, Adelių viskontį. Aš taip kaip tikra žemaitį, žemaitį didelė visur skobens. Išpyliau širintas visko, ne įlėraš tvarko, bet, nu kaip čia pasakys, nu kaip apsakym. Jie galėčiau savo pasielgimų gimtų numų, tėviškis, kvapus, regėjimus, girdėjimus, gardomą atgaivinti. Surinkčio, sudėčio visko į savo buvusi kraitį skrinėlį, tų metų visko iš savo gimtinės, visą laiką, visą čiesą, reiktum sakyti, su savim turėčio. Motina savo, struošnę darbštį, kabetelė, mumi savo vakus didelę mylinti, milaširdinga anos akis, milaširdingas anos akis regėčio, korečio, kame gyvenčio, savo tėvą pamokinti balsą girdėčio, visus darbus išmokiusius savo vakelius. Dirbti, neužmiršti. Darba, maldos ir dainos. Tepva vožoju, turėjau gerus savo tėvus. Negaliu užmiršti. Ir mūsų sodybo buvusių ajerų skonį
iš tėviškis prūda. Sakau skanoma nu senos veišnis, prikūlių, iš kūlių išmuraguotas šolėnis augusis. Su dalgiu pjauta šeina kvapa, špuokų švelpiama, pimpių klykėma, gondra tarškėjama, gondra lizdė. Girdėčiau sukrauta ant gimtos trobelės šiaudinis stoga, reiškia, gondra, Konstantinovo. Nu, skubėjau, kaip žemai tikra. Noriu visko tonkę pačiupinėti, pakaštavoti beržų, pušų, gydunti kvapą, parlytų užausti. Saulėtekį pritėviškis, saulėkaitų pritėviškis miškelį, žemaugis ant smilgų apentas berti, kaip mažo kabuvau. Tumet aš visko pubiškėlį, nudėdėlė brongių dalykų iš savo tėviškelės turėčiau. Te puožoju ir pas mumis tas viskas į savo. Keravoju, tau bronginybė nukniausi. Ir bronginsiu toliau savo tėviškelį. Ačiū. Ne, va, sak, žemai, tai tokiai nešnek, kol iš anukų vištėjim, kai pradrukūtės, žinokit, jie teisinga mūsų, jie sak, neapgalbė pabėgti. Dabar norėčiau tamis tuoms pristatyti, pavadinti, kad paskaitytum savo kūrybas Adelmo Steikienį, kad yra niekur nebuvau išėjusi iš savo gimtųjų rajonų. Ten gėmi, ten auga, ten gyvena. Tik ta tų vėjai tu aišku nisenė jau nebė, kur angėmi rauga. Anuos bėrti, kad mintie, kurį buvo, jis apnuosi. Kažkų tikriausiai šiandien, nežinau, an rašy humoristinės eilėraštus, bet galbūt, kad į didelę, didelę kažkų skaudin šiandien paskaitys. Adelį, mus teikė. Kam į mon gimtuoj trobelį? Pareisiu tykė, tykė, be žingsnį. Juk galiu tik tą sapnį pareiti. Ten vakarą šaltą rasą lasysiu, on smelgas, kaip žemogis vėlsiu. Būkit geri, nežadinkit mums, aš tik noriu atrasti, kas buvo. Prūdalį naktį prikretusi žvaigždžių, šalia apžilvyti, palinkusi smūtna. Pavasarę suodnu švėti iš tuolą, tokį brongį gimtųjį tropą, vėjau papotos aplinkau sukiojos, glėkinis gaidys on stoga. Netoliai parlonka opė tėkėjai, pakrontės kvepantys seivą saugieną, mūsti ant baučystą be grieką, dėl to vis šventauji vadena. Jie pažadinsit, niekas tai nebrasiu, matysiu tik tą laukus tyrus, išzlastis vies suvels moniai plaukus, nerasdam slunginyčių draskyti, aš nekriuoksiu, lytus tik lys. Šaltį lašą mum paržondus reities, širdį suopulį giliai, giliai pakavuosiu, ano nieks, čysta nieks neregės. Paliksiu ten savo suronyti širdį, ebočių pėdas giliai įmintas. Tik tada leiskit prisėsti onkūliu, kad rasbau primų sakuoju numyniotas lengsti. Būkit geri, nežadinkit mums. Tep įvožojau, kad ten kažkau turi skaitys, nors iš tikrųjų nežinojau, kuo pasirinka. Dabar norėčiau pavadinti, paskaityti dar vieną žmogų, kad ras niekur iš savo gimtųjų rajoną nebuvo išklydęs ir visą gyvenimą gydė žmonės. Gydyti gal ir fizišką, gydyti gal ir dvasišką, ar ne? Tai kai išėjau užtarnauti poilsį, pradėjai gydyti dvasišką, pradėjai eilėraštus rašyti. Vis gyvenė medik dirbus, genuti kaunienį, bet šiandien sakė, jūs nekriokins, tiksliau. Jeigu nesat patyri meilis, bet sak, jest patyri, aš mislė, kad širdelis suspaus, nes ana plėtau skaitys. Meli, bet sak, jauks po jauk, bet sakau, tikrą meilį pažinau. Deina, deina, perudyč, bėgau nešina grabnyč. Gatvės gale suklopau ir grabnyč pametiau. Tik kada kis aš pakėliau, atsistoti jau norėjau,
veizo prieš man jaunikaits. Jauns gražus ponaits. Padai mane į ronk, nusišypsuoji ir paruoš pakal papluoji. Ką pogunelių škaitau, atsiprašau, pralemenau. Kur taip greta tu plasnuoji, veizėk nusibrozdana savo kuojais. Mona akis sublizgėjai, iš karto nuo visi mylėjau. Taip norėjau prisiglausti, tikrą meilį pajausti. Bet buvau baisę nedrausi, tad visą labą pasakiau. Uns dar kart imun paveizėjai, nusišypsuoji, ronkų uždėjai. Mergel, smarkia nebėgiuok ir iš šonus nežiopsuok. Mon širdel suvirpėjai, apkabinta nau norėjau, tik ta ronkas mons neklaus. Akis nuleidau ir stovi kapkaliaus. Daugiau ved nepsusitekau, bet mon anu abrozdėlis iš širdį kreta kapkrislėlis. Likščių dainų nepamiršau, akis užmerko ir anu matau. Tokia buvo pirma meilė, bet jau kon be padarys, nebuvo vedom lemt, prisiekt prie altoriaus švent. Ačiū. Atsivežėm šiandieną Staseliu ir Gilevičin, katrai daug kartinį tų konkursų, kur aš minavojau laureatį, bet laureatį už prozą. Kadangi kūrybį ir vertinam dviejos kategorijos, prozas ir poezijas. Tep, jie katram nedidelę vyksta eiliauti, matanau šunis į nevarkit. Rašykit prozą, siūskit, prasint laimės prozas kategorijų. Staseliu ir Gilevičin gyvus pavyzdys, ką gal laimėti, nes ani daug kartinką, apsakiau, laimėtųjų už prozą. Jie nevyrėt, kada ne tikrą galės prieit pačipnuoti, ką pabengs skaityti, kad tikra čia nemiražus, bet šiandieną, aišku, Staseliu ir Gilevičin skaitys poeziją, nes an raš ir poeziją, ir prozą, ir lietuvių bendrinį kalbą, ir žemaitišką. Į Genutį Kaunienį panaštų, kad vėl visą gyvenimą dirba, tokį darbą, katras ir dirbams norint pagydyti žmogų fizišką, tau pat unikumat nesitraukiu nužuodį, gydytam ir dvasišką, bet į šiandieną, išėjusi užtarnauti poils menkiausią signalą, išgirsti, kad kažkam reikia pagelbas, bėg, kaip sak, žemaitė į žargoms. Čia ir puikų žodis, nebijaurus, nesišypsau. Staseliu ir Gilevičiai. Labą dieną visiems. Labą malonę čia būti pirmą kartą tokiam grožė į tarptokių žmonių, kad rei supranta poezijos žodį ir mok suprasti dievų kalbą. Paskaitysiu jums tokį vaikišką eilėraštėlį. Mažų mergėlių džiaugsmas. Mergelėms lėlis pati tikruoji zabova. Nu pat mažylėlį vaką jau nešioji sklėbėje. Su vežimėlės važiau, mylau bučiau, eidamas meiguoti, nešas ir į lovą. Katros biški jau prakotusias, didesnės, jam užadėta, drabažilius patys, anomsiau. Kvarto gelius į nažutką, trumpas į jūnėlį, žeima palytėlį, iš medžiago šiltesnės. Un galvėlių plonas, kus kelelės reš, iš visų pusių gerą apveziedams. Ką mažasis lysgis nebūtom veršau, ką per auselės vies nepūstom. Minkšta žekelė sunku jėlių maun, batams truopne užreš šniurkelius. Į babunėlį seną kostą suviniuo, pasijėmus įsiklėbi džiaugas į čiunčeliuo. O jie kartą slėlėje pradėt zlastyti įsikriuokti, dauda toškai prie širdeis glaud, dainiau lopšėnė, kuokė tik tą smuok, į pelpeiną, į vaką nuramen. Toks jau tas gaties į gamtos surėdyms, ką būti motina mergelėms ir pašautėms. Nu pat gimėma lėlė ir ant rungų, meilį vakams tas jausmos, pateis pondėjų
į Sokorts. Ačiū. Šias šiesas, kad vyrų yra iš tikrųjų nedaug. Arba tikrų vyrų nedaug. Būn, kad kokio nors kompanijo vyrs būn dėl pavyzdžiaus. Aba dėl puikom. Vens toks mūsų kompanijos stovėjai, bet žinokit, ne dėl puikom. Un stovėjai dėl to, ką šiau tau mok, šiau tau sugeb. Mes nesam skūps, uns mūsų kompanija dabar ką papo už savo stovėjim, mes dabar jau vis nuesėm, jums paliksėm. Galėsite jūs pasidžiaugti. Aš turiu omeny Veiną iš trijų vyrų, kad trigi ir mūsų skaud literat klubinuojus, Napoleoną Reimontą, bet aš vargę mislį, kada nauberek jums pristatinėti. Jūs vis dėlė puikiai žinot, kad jums kordainas, pats koranoms muzika, pats tekstą ir pats anas atleikti. Nu, kaip kad rusišką sakydau, migrajusam pajusam bilietį pradėjau, ar ne? Bet bilietų nerinksėm. Šiandien kartą leisėm vėl tų pasiklausyti, bet taip dėlė neartinkitės, matot, kokį mes kariuomenį moteriškų. Taip, kad dailė, dailė, iš tuol pasigėrėkite. Prašom, jums dainiau, Napoleons, Reimonds. O mes dėkojam Nojaus klubą visiems atvykusiems svetėms, bičiuliams, draugams. Ir aiškės noram, kad parsivežtumėt čia į padėkas, ko žinam, išrašytas tokis puikis, kaip Jolita spėjo nupaišyti gražią su komanda, Marytį, Giedrį, visi čia mums pagelbė, Živilšit, kur fotografuo, visi rašė, jūs net nepastebėjote, ne, ką panei išrašė. Bet čia kas į glavniausia? Čia glavniausia į tuos knygas apie Vytautą Majorą ir laikas eina žingsniais atsakėjais. Nu, bet čia klubo, juk dalinkitės gražiai. Ką su to vežiu? Jo, pasidalinsim tų knygą, po puslaip susiplėšysim šitą parvažiuojant, pažadam. Gerai, katras katram klius. Nu, dėkavoj. Nu, o jau, na, palsi pasiruoš, mikrofoną reka nam aiškės. A nere garsia, aš auksi garsia dainiaus. O, daba, kokį gražį portografiją šias. Napalį su Majorupų kompanija. Aš anami dainuosiu, ne jau. Aš tik beiškį pasiklausysiu, veinausiu. Ką maniai, ne, neprikadaučiau, kaip sakė jau, dalį spėjai. Ne, aš rimta sakau, ką anam. Todėl, kad žmogus taip mylėjai savo gimtinelį, niekur nelieki, kapdavo visliek visokis, Amerikas visokis. Čia gyvena, čia kūri, čia ir gyvenimą baigė, todėl dainelį suprasyti žodžių. Amerika, pinigai gražios moterys, dideli namai, poniška šnegata, sakai ten gerai, Martynai, ten gražu, ten nėra purvynų, na galbūt nežinau, nemačiau, nebuvau Martynai. Išvažiuoji, važiuok, palydėsim, statinę alaus atrydensim, pasėdėsim. Išvažiuoji, važiuok, palydėsim, statinę alaus atrydensim, pasėdėsim. O mūdų, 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 Vytautai, iškinkysim arklius į lankas gimtynės, naktygonėn išjosim.
Mudviejų Amerika prie laužo degančio po ąžuolų senų žalių banguojančių. Ąsotėlis alaus iš šaltinio gėlaus, Vytauto armonika, na dar Onytė Monika. Mudviejų Amerika prie laužo degančio po ąžuolų senų žalių banguojančių. Ąsotėlis alaus iš šaltinio gėlaus, Vytauto armonika, na dar Onytė Monika. Ateisim pasėdėti prie ąžuolo, kur tada kadaise išlydėjom tave. Vėl nukeiksim, pasijuoksim, paverksim už tave, Martynai, vėl girti pasimelsim. Ten Amerika didelė turtinga, gal todėl negrįžta, tėvų kapelius pamiršta. Ten Amerika didelė turtinga, gal todėl negrįžta, tėvų kapelius pamiršta. O mūdu, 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 Vytautai, iškinkysim arklius į lankas gimtynės, naktygonėn išjosim. Mudviejų Amerika prie laužo degančio po ąžuolų senų žalių banguojančių. Ąsotėlis alaus iš šaltinio gėlaus, Juozapo armonika, na dar Onytė Monika. Ėjau aš toks, kap reikint jau, pro Turgaus aikštę numei iš miestelė. Sustojau, veizo, kap čia dabar ir, un kelio viduriu, koks 20 ežėlių, 3 didelė, į būrys mažylėlių. Žmogėlis esu aš, minkštuo širdelis, nekoks gnyda, pasilinkiau, prašau, juk suvažinės jumis koks tryda. Neklausa, tad renku ašanus, nešu į griovį pri berželį. Į nieks nepadat gelbėti, tik jaukas visi, nuestėje želė, tokiai poikė, šiltė padarelė. Voritmetie visos miestalis, jaukas išmonės nabagelė. Kapruntio jau, ar klašudis nukelė. O aš napaliaunu ir padovanuoti Vytaut Major knygą. Ne tik todėl, kad on šia painsi puikusi, toks grinuolis, sakau, lobis, bičiulis jau tikra, kaip galim pasakyti,
Džiaugiamės, neatsidžiaugiam dėl to, kad tokių žmonių veineta ir veineta. Ir esą mano tuos laumėsi buvin ir tikrą pati mačiau, koninstin nėr išdrožis. Ta žmogus ne tik grajin, dainion, rašo poeziją, išmaikštaun poikia žemaitišką, bet dar ir išdrož dievdirbys ir kryždirbys į puikius, puikius gaminius, į tonažuolį ir į valdys, į kitus medius. Myl, baisė, kapi mūsą, amžinatelis Vytauts, majors, step, kada nusielas ir didelė giminingas, aš manau, prie visko, į pribičiulystis, į primedį meilis, step, kad tikrą nekivaizdžią dovanuoju, kad žinotumi, kokie jūs savotiškai esat brolė. O toks feins labas kaudiškių išstojėms, step, jeigu kalbininką nesupyktom už tokį žodį. Nes deina nuostabi, saulita pasirodo ta už debesų, kaip jūs tokiai pat įvairi būn poezija, alietuviška, ažemaitiška. Ir dabar jau parinam dar prie kitą klubą, katras irgi įgretimas visą kaiminystėje, Klaipėdas rajoną, tas ir įtaus. Yra non visą laiką atlydrė taviškius, kuri Romualda Durkin visą laiką atlyd, į keiką nučių šiandien bus, reksų skaičiauti. Šmuota daug. Bet, kaip sakau, nu visuomet jis smagia matyti savo smėlus veidus, susitinkam. Į teik, atrodo, nu visą neretą susitinkam, bet teik nesam įkyriai, teik pasilgstam, kaip pirmas įk matytumėmės visą laiką. Iš naujo noras apsikabinti, iš naujo noriu jumis matytis įgirdėti. Nu kon, triubelė jūsą. Labą dieną visiems. Tokia gražia diena prieš pat pat rasas susirinkę. Noriu, kad visi surastumėt paparčio žiedą, kad visi eitumėt ieškot. Na ir visą laiką būtumėt laimingi. Rietaviškiai siunčia visiems linkėjimus, na, o mes irgi Žemaitijos metai papuošė mūsų Genutės nauja knyga, va čia jos rankose parodyk visiems, ne, ilgai laukėm, tą knygą įdėjom ir čia dieną, va, kad turėtų ir Gargždai, va, ir norim tiesiog pirmiausiai dienai padėkot, kad nepamiršta, kad kviečia. Na, o dabar Genutė paskaitys keletą tekstų iš savo naujosios knygos, o po to žodį suteiksi mūsų žemaičių kalbos ambasadoriai ir Birutės Lengvinienės poezijos, kaip sako, propaguotojai, mūsų bičiuliai Reginai. Tai vat prašom, mergaitės. Labą dieną visiems. Kadangi ir žemaitėjus meta, tai aš porą eilėraščių žemaitišką, literatūrišką šiandien naskaitysiu. Kulmokamda, kulmokamda, rokaukėmės tarp savis, ta šventa mūsų protėvių šnekta, laigu žemaitė namekens kapavis, išgirdėm žodžius. Dūba, nažutka. Išmokėm mas paklausti. Sunkiau paklauskėm. Bundrė, tau pamačyt. Po gal unštik, kurie susiretuo. Viena supras, nekomat nasičydyk. Tik sužinuok, iš kur keliam sanuo. Išmokėm mas brunginti savo tarmį, didžiauteis oginskės ir eitavo. Sutikin kitą, ginon savo garbį, apsikabinkėm te kapsu savo. Dar veina tokį čia tiks. Visiems išėjusiems ir mūsų prungiam Vytauto majorų. Iš praeitais,
žibink apintas iš praeitais, kap žibalėnis lempas pingsulėlį. Tavo žodė plauks iš atminteis ir parodys teisingiausi keli. Žemaitėm žibink apliktarnas, dedeka ir iškėlis asmenybis. Mazbanų kabaltas varnas, jeigu nabūtum praeitais didybis. Mums protėvė iškeravoji užsispirėma, išminteis būdinka. Brunginkė manom, kap tvirtuovi, turopnių žemaičių praeiti didinga. Dėkui. Žilos senovė čia stovėjai žemaičių pilis, čitonkė skardėjai kovo šūksmą, dundėjai kuokas, o palės tekėjai kraus. 200 metų gelžės apsikalint kryžiuką, batvangos paulį, o žemaitė prišanų gelžius, ta turėjai į konžaulinis kuokas, karštą tėvynis meilį, į bagalinį narsą. Ir atboka kryžiukų kalavyje į žemaičių kuokas, o žemaitis kabova, tepi šindėjim tapstu. Na vien piliais, senė supova kaulą anūginėjų, ale unt anūkuova į praleit skraus, na buvo veltau, dabir Lietuva, dabir žemaitėjai. Dėl to nulengiam galvas, prieš savo prosenulius, už anų narsą, į tėvynės meilį. 1969 metą, Vytauts majors tep užrašė unskumuntų žemaitį paminklą. Žemaitė kaparta, nales nepraėsi, kariaus jie rekės lygi kapą, į ją na žemaitė, būt Lietuva amen, anos nebibūtų ni kvapą. Žemaitė kap meškas, bikas nepastumdys, į viskon darys savo galvą, į ją na žemaitė, nebūtum nizvanis. Laisvos Lietuvos su trispalvėm, žemaitė kap žydą, veinskėta palaika, muštynės į bulvių kasimus, į jeną žemaitę, na aišku, ką būtų, su jūsų į mūsų likimas. Žemaitė, žemaitė, užaudė iš toliausia, užtenk pasakyti veiniaulika, žemaitė, žemaitė, bikur susitikis, gal krūzą alukaus pasiūlyti. Nuostabios tos mūsų tarmės ir žemaičių tarmė yra viena iš gražiausių turbūt ir ilgiausiai išsilaikiusių ir žemaitijos metai, bet žemaitija Lietuvos dalis. Todėl taip ir norisi pasakyti apie Lietuvą. Tu man viena pasaulyje esi, arimų vagos, tarsi duonos riekės sugulusios ant švento tavo stalo. Švelnumas smilgų, ažolų stiprybė ir ežerų tavų ilgesys. Kaip aš gyvenčiau be tavęs, tėvynė, jei man ir duona, ir vanduo esi, esi bažnyčia, kurioje meldžiuosi darbais ir žodžiais, viltimi ir meilė. Tad ačiū jums, kad meldžiatės Lietuvai žodžiais, širdimi ir meilė. Būkit laimingi. Dėkuoju retaviškiams ir visam klubau, taip pat keliavom duovaną knygą apie Vytauto majorą į mūsų aiškias literatų kūrybus almanaks. Dėkavoju dideliausiai jūs esat artimiaus kaimynai ir tikrai esat puikus žemaitiškumą ir rodyms. O dabar pasiruoši turėtum būti jau Šilališkė su Stefa priešaky, bet aš mačiau, kai mūsų abu ir prisijungi mūsų laikraštė bangos redaktorė, katra gal pasikavoji, norėjai gal te pramė jūsų paklausyti tylę, bet beno žodį kažką, nu, trūkst kažko mane į viskas. Nežinau, aš jau pamatau, aš jau tu jau gruobu, o atrodo didelę gražią poikę. Ir dėl to mes anu labą mylam, ne dėl to, kad gražiai atrodo, o dėl to, kad ir visada laiku į taiklę pasakyta. Ir dėl to mes laukam tam žodį. Labą dieną, mylėje, kurieje. Daugelis iš jūsų man esat pažįstami ir aš jau esu jum pažįstama. Ir aš vienam susirinkimi, susitikimi per poezijais pavasarį pasakojau apie te, apie tokį dalyką, kad ką pas mane irgi atėjai pasididžiavėms žemaičių tarmi. Nu, kaip žinot, mes vaka iš provincijais, aš Gargždus užaugus,
įstojau į Vilniaus universitetą, į filologijos fakultetą. O ten visi kalba tokiom minkštesniem tarmijam negu žemaitė. Į truputėlį mes tai žemaitė atepjautėmės liktai kaimiečia, liktai tondėj dėl miestai, ton suostin patekė, netokiai lyga verčia. Tuo labiau, ką mūsų kursi buvo tokie įžymų žmonės, kaip sakykėm, Vytaus Landsbergis, kuris, kaip žinot, ir kuriejis dabar į režisierius, į rašytos, į da, tokių visokių turėjom žmonių. Bet turėjom pirmą fonetiks paskaitą į mum dėsti profesorius Girdenis. Mes buvom šimt studentų. Ir on sako, žemaitė, atsistuokit. Ir mes kokį 20 iš kursą atsistuojom. Ir on tada sako, lietuvė, pažiūrėk, čia į žemaitę, kuriai Lietuvą apgynė, kuriai Lietuvą išlaikė, gerbkit, įmylėkit. Ta žinokit, mum pirmakursėm, tas buvo, kad medus sonžais duos. Mes tada pakėlėm nuosis, mes tada tapom tokiai pat lygiai vertę ir mes savo tarmės neapsidrovėjom. Ir šiandien iš tiesų yra nuostabu puiku girdėti, kaip jūs kalbate apie Lietuvą. Tiek daug mūsų viešojoje erdvėje yra negatyvo. Tiek daug yra kalbama, kad mes nieko nepasiekėme, kad mes ne tuo keliu nuėjome, bet šiandien šioje mūsų visų mylinčių žodį žmonių šventėje, šiandien aš girdžiu labai daug nuoširdumo, širdingumo, išsisakymo, būtent apie mūsų tėvynė Lietuva. Ir kol toks poetinis žodis gyvuos jumise, mumise, tol gyvuos ir mūsų brangiausia šalis Lietuva. Labai jums ačiū už tai, kad jūs esate. Ir dar kartą pasikartosiu, mūsų laikraštis Banga. Visada skatiname poetinį žodį ir tiesiog laukiame jūsų kūrybos. Rašykit mums ir šiandien man į rankas taip pat įteikite savo kūrybos perlų, kuriuos mes su didžiausia pagarba išspausdinsime Klaipėdos rajono laikraštyje. Banga. Ačiū, gražios šventės kartu su jumis. Ačiū, Vilijai, nepabėkit. Giedrė atėsdavo medalį į seks. Nu ką, be ženklą, be tokį svarbę aksesuarą, be medalį žemaičių. Vilija, Giedrė atėka irgi toj įraidą. Atėk. Nu, aiškiai, aš čia mes turėtumėm vis bibliotekininką būtų kompaniją. Dėl to, kad ta šventė, negalvokit, kas čia kap kvietka baltą pasirėdžiusi sėdų ir aš čia veidą pati visko padariau. Nieka. Aš jums galiu beškį išduodą, jau Stefa jau viską pasiruošus ir bet jau tu jau. Jau, aš tik pasakys vien dalyką. Aš ton šlebi tik tas apsimoviau šį rytas, į mano čia šiandieną ir pirmą dieną darbį jau po atostogų. O tep. O visus tus darbus viską nudirba mūsų kolegas, bičiulė, draugą, bibliotekininką, dėl to jums galit papluoti eilinis į. Į čia filmuom, fotografuom, viskas įdomusų savanoris aduoms ir šitas vaikins prisijungis, darbojas vyra, čia mūsų darbot, visus jūs čia turit pamatyti ir sužinuoti apie mus, kad komanda ir pats svarbiausias dalyks. Vodoje bičiulių teiktoram. Tai baisę, fainę, ton laiką turėti kokybišką, fainą. Nu kon, Šilalis, versmė, parbėg, vo kokis trainis, vo kokis gražis, vo kokis laumis, pasakyčiau. Ir aš, Stefa, pirmoji laumė iš visų. Prašom, dabar jau prisistatykė tau. Ir jums, triubelė, vo grožis, grožis. Nu kon, fainę, fainę. Labą dieną visiems susirinkusiems. Taip jau susiklosti, kad mūsų klube yra vienas moteriškis. O žinot, kaip moteriškų vynų negal palikti ilgesniam laikų. Anu susokia biesą sugalvo. Nu į mūsiškis, eja, metą vyrų pas mūsų klube mažėja. Ir pradėjo mūsiškas raganauti. O dabar, kadangi tas vasaras skaitymą taip išsutapa, kad išėja prieš pat juoninės, o per juonės, žinot, raganoms pats didžiausias darbymėtis. Tai susigaudžiau kelias šiandien ir atsivežiau. Aš daug nešnekėsiu, nes neturiu kam daugį pasakyti, nieko nerašau, o pasakysiu jos mūsų vyriausias raganas.
sveikinam su ta atėjusia vasara. Šypsenas iki ausų, padurkus į viršų moteriškas pakeliam, vyra aišku akelėm pamirks, o mes turim dovanų. Sakė, kai kas nevažiavo, daržą reikia nusravėti. Voma, žinokit, ką darom su tas daržas. Vabalus išgaudėm, įsudėm, bet jūs gausite nusmokavuoti. O dienėlė paduosim tus vabalus, kai išdalintų. Nu visų pirma, pati pasmokavok. Aš dada dėsiu, čia jį didžiuovinti karkvabalėti rupužės, kur ažulus šventus nugriauž. Nu, tai čia yra baltymų duozi, tai čia poetams būtų pats tas maist, nie bulbinės virti nereik, įsidėję ten vyną vabalą, sugriaužę į kunten. Nu ką, tai einam prie tų eilių. Aš ateinu į vasaros alėją. Ramunių pieva apsisegus, širdis taip daužosi, o vėjas. Išplėštos krinta paskutinės sagos, man lūpos kaista, skruostų gaisras, akių laukiniai žiburėliai, paimk, pajauski mano aistrą, nuslys nuogi karolių gintarėliai. Ar tu ateisi? Ar aš ateisiu? Taip, vasarėlė, jau vykais ir ausvoj akacijų alėjoj įsišėlioki. Įsidūkį vėjau, ramunės kilimus paklojo, save mane padovanojo. Ir pamiršau ant galą. Nu, raganaitė, ką? Po karštą žiedlapį, po aistrą, kol nerduo, kol mūsų širdys kaista. Kaip smagu sugrįžti į praeitį. Kažkada prieš daug metų, nepasakysiu tiksliai kiek, bet mes su Lietuvos paštų literatų klubu, kuriam vadovauja Vytautas Viskantas iš Minijos slėnių kilimo Viskantų garsios giminės, buvom labai svetingai, dėmesingai, rūpestingai priimti gerbiamo Vytauto. Tada aš jį pirmą kartą pamačiau ir tas susitikimas liko visam gyvenimui atmintyje. Su kokia meile aprodė kiekvieną sodybos kampelį. Ji buvo tada, šita sodyba visai netokia dar, bet parodė kiekvieną savo darbelį. Kiekvieną kampelį, ką tada turėjo ir tikrai. Viskas liko gyva atmintyje. Dabar vasara, dabar kitaip gyvenam, bet visada gera sugrįžti į praeities vietas. Eilėraštis apie vasarą, kaip ir raganom priklausytų. Tavo balsas kvepėjo auksiniais liepų lašiukais, krendančiais širdin paslaptim. Tavo žodžiai te prašė nedaug, pažadė, mano geroji mergaitė. Buvo birželis 13, kai manęs galėjo nebebūti niekur, netgi tavo balse. Užgesink tylą elektroniniai erdvėj, neatsakyk šaltų atsakyklių garsų. Supratau, nieko tu nesupratai, manęs nesulaukęs, nepažinęs, nepaklausęs. Kaip sugrįžt pas tave, manau, į vasarą? Širdies dalyt nemoku, mielasis. Tebe myliu tavo balsą, pamestą atmintyje. Sveiki, brangieji. Malonu čia šiandien būti tokią gražią dieną. Laukiam lietaus, o čia saulutė ir vasara. Ir poezija, ir aišku, meilė. Ir todėl eilėraštį pavadinau apsikabinkim. O kas belieka? Kažką juk visad norime priglausti ir apkabinti. Anūką, sūnų, marčią, net sakyčiau žodį. Juk žodis padeda prabilti į širdį, geriau išreikšti tai, ką pasakyti norim.
Eilėraštį apkabini ne patį vieną, su jo poetą juk kartu apkabini. Taip atrandi, tu artimą savo sielą. Šiandien žiūrėk, visur draugų turi. Tai į svečius per vasarą nuvykstam, tai žiū, pas mus atvyksta, kas smagu. Svarbu, kad noro pabendrauti nepristykstam, kad galim pasimokyti vieni mes iš kitų. Kokia palėtė temų, stilių įvairovė, kažkas kažko nustebina, tikrai. Kasdien vis ta pati gyvenimo tikrovė, nušvinta ryškiai ir gyvai. Kol vasara, kol šilta, apkabinkime vieni kitus ir posmus, ir savaime poetus. Visus apkabinu. Aš, žinokit, esu ragana iš vidurio miško. Minčių gal turiu, bet nemoku rašyti. Tai skaitysiu savo draugės parašytas eiles. Bet žinokit, jau skaitau, tai nuo viso širdies. Mėlėji, prašom atsistoti. Atsistojam, atsistojam, atsistojam. Pakeliam rankas į viršų. Ir pabandom pagauti žvaigždę, taip lyg kristų mum į ranką. Ar jaučiate? Taip, gaudykim žvaigždę. Pajutit, sėskitės. Dabar bus pagrindinis burtas. Pasistiepkim aukščiau. Prie žvaigždės. Viens kitam. Blogo žodžio netarė. Apkabint, prisiglausti reikės. Dega medis viršūnėje, žvakė. Kai paraus, kai kaštonai varvės, įsibridę į liepsną per naktį, pasistiepkim aukščiau. Prie žvaigždės, kristama, kad nespėtų užkesti. Karšta? Taip, tai čia mūsų nuopelnas. Mes truputį persistengėm, mes tuos debesėlius norėjom įstumti į šoną ir trupučiuką persistengėm. Bet gal iki pabaigos to renginio gal viskas bus gerai. O dabar man degina šoną. Ne į ranką, bet į kišenę man įkrito žvaigždė. O gal yra Jonas? Nu, prašom, Jonas! Jonai, jums žvaigždė. Kokios stebuklingos. Nu, gal etiška būtų į vienkartinius indelius, bet žinokit, jeigu iš šito dalyko neparagausit, tai nesuprasit. Ai, žinokit, prie tų šventų šaltinių, tai einat vienas podelis yra ir geriat visi iš vieno ir nieko čia tokio. Aš manau, kad jūs nežinosite, kas tai yra per gėrimą. Eleksyrs. Jo, jaunystė čia gražina. O šiaip tai mes pastatysim ten prie to vandenį, negerkia to paprastą vandenį. Atsigaivinkit tikrai rasa. Labai neruoškusi ir tu yra. Nu ir ką, ne, mes musiek neusižaiskiam ilgai, tikrai laikas mes pastatysim tą visą uzboną su to švestu vandeniu. Ir tikrai atsigaivinkit ir užleidžiam vietą taupydami laiką. O tą giedrą mes trupučiuką pareguliuosim. Nu, kaip dabar įstatyti? Alio, o, jau veik. Nu, žinokitės, į jums tuos kningas, tą versmę žavingą, su to moteriškom raganaitėm, kap to daino esam kalną raganiukės, mums nelaimė, ir gal kokie, im pagraja, gavok to žvogus, mes da nesam tokis blogas. Nu, tikra. Nu, fainis jūs esat. Savaitė, bijotų, zekel, miškė yra liūdinė. Jūs tokia peklausi, kėlė vidurį renginį, medžiai virta ir lietus lyja. Bet paskui ugnegesys sutvarkė.
Nu gerai, Jasmariai, tik jūs varykit čia šiandieną tuos audros, o mes jau kap nors atlaikysim su malonumu, kaip aš sakau. Visus iššūkius reik priimti su malonumu. Ypatirti anus. O mūsų skaitimą, taip gražiai, aš sakiau, kad mes esam baisę panaši dėl to, ką mylam kūrybą. Į baisę skirtingi, kad galiam skirtingą parašyti ir pateikti. Į dar kiekvienas esam asablyvs dėl savo išvaizdas, pasipošėjimų, prisistatymų, unuoravą, sakytum, į tokį žmogaus pareiškėjimą. Į jau adėlį, jokas jau suprant, kad jau plungia aten žodis. Aiškės, ką vingiuorykšti. Parės čia į priešakį su savo komanda. Yra nei turės irgi pareiškėjimų, žinau, skelbėjimų, kveitėjimų ir visokių kitokių gerų dalykų. Nes čia kol kas dar neveina bloga, neatsitieka. Taip manykiam, kai bus į tuos raganiokis čia pribūri mums gerų, gerų dalykų. O jeigu katron jau troškenčia baisė, na kentiekit, atsistuokit, nuėkit įsipilkit, užgerkit, nurykit, įklausykit toliau. Ramiai būkit. Juk čia visi esam savi. Nesat kokio paskaito. Laisvė, laisvė. Nu, juk teisingas, sakau, Adelčius. A jūs šį dviejų norit paskaiti tas? Vėdvė, du kap visus batalions. Pamatysit. Sako, modvė, dvėdvė, draugis. Nu, gera. Pirmin. Kon neapkabinau, su kon nepasisveikinau, sakau, labai dienu. Bet visų pirma, reik pravint atsikratyti. Nu, kap, skaitysiu rankos laikydama terbą. Dienu, kau, čia ir su šakutė, čia įvalgoms dalyks, bet na su šakutė ir na su peiliu, vosu dušė. Ir kadangi Diana sakė, kad kelbėjimų daug, iš tikrųjų, didelė unorė, kveitam visus kietą šeštadienį 29 į Plungį, į parką, į laikrodienį biblioteką, kur Vingiorykštė švest 20-metį. Registracija 19 valandą, renginys prasideda 19.30. Va bengsas tuomet, kuomet pripaliausma. Nu, mūsų tas tiek. Sėkonis kelbėjimsi. Visi žinau, kad rašontis didelę mėgsti jūrą, palungo, lei pastrėti ketvirtą, penktą muzėje įgyvendin ir bibliotekas turbūt žin projektus visokius. Ir toks išveins projektų erdvių panaudojams. Lei pastrėti dainą skaitimą on Birutės kalną, lei pas ketvirtą pribroski tiltėlį, o lei pas penktą jūratis į kastytis skverį prie pat tiltą. Tad išnaudokit progą pabūti su kūrybos brolės. Na, visus įskelbėjome studijom, atvažiausat, prisistatysat, užsiregistrausat, skaitysat. O proga į, na, mirtingą, palongą, jūrą, Birutės kalns, apeigas, vaidilutį, ognis. Kuo daugiau, reik dienį. O da didžiausiai įskelbėjomis, leipas 21, visus. Bukontė Žemaitų festivalis. Aš žinoja tokį dalyką. Ne. Žemaitė festivalio metu bus pristatomas kūrybas klubų rašytojų, bus spektaklių pasiveizės atgražium, ves Narmontaitį renginį. Tai va kveitam į Žemaitų festivalį mūgį. Atsivežkit knygų. Bus lariuoka tokiai pastatyti, kur galėsat savo knygelės reklamauti, parduoti. Leipas 21. Bukontė Žemaitų festivalis. O dabar suteikiu žodį savo kolegiją. Juk sakiau, dienų kaukavė, dvika batalions. Dabar žodį suteikiu Vingiorykštės klubą. Krikštamote Vingiorykštės klubą. Knygnešė, klasikė. Mes anu, tapį vadinam, o dėl to pondėjai valsis sak. Gerklį kims, kad nedaug, per daug nesigirtiau. Janina Matevičienė. Pirmiausia, turiu visų atsiprašyti,
kad iki šiol, baigdama jau savo gyvenimą, dar neišmokau rašyti žemaitiškai. Nu, į grįn žemaitį. Nu, esu grįna žemaitį, šnekėti mok didelę, gražią ir teisingą, nebiškiną, nu, nebijau šnekėti, bet rašyti, nu, esu bandžiuis, bet man naišėn. Prieš didelę daug metų dirbau mokykluos su tą savo pirmuokas, antruokas, dar visokias mažiliukas, atsivedėjau ašanus, atvažiavom autostopas prie Platelių ežer. Nu, nebuvo matę nei vaką, tas viens antruoksi saka, mokytojai, bet koks dėdėlis prūts. Nu, tai jau Platelių ežer, sanims atrūt, kad didelė dėdėlis prūts. O šiaip jau apie Platelius ir eilėraštės navein parašiusi ir mėgstu atvažiauti į Platelis, kadangi aš dirbau Babrungienus 20 metų, ir ten mes galėjom į peščio matėti, beveik kiekvienai. Rašau aš daugiausia apie gamtą, nu, apie savo tėvynį Lietuvą, aišku, apie jūrą labai daug rašau, nu, šiaip, na, tai par dėdėl vargą, ketvirtuoj monkninkį. Per dėdėl vargą, aišku, net apie to. O kad aš esu knygnešė, tai to paskiau įruotis faktas, nes ir vadovės knygą norės parduoti savą, jeigu mūsų komando, jūsų būrė, ir bent vieną Janiną, tai Janiną knygas dovanuosiu. Visai valdo. Ir dabar pirms eilėraštis tarp Minijos ir Medvėgalio, pagal Česlovą Kudabą. Einu per žiedlapiais nuklotą žemę. Žemaitija gražiausia iš visų. Babrungo žydrą taką išmatuoju. Gondingom kopiu jos stačių šlaitų. Peizažą puošia šventą kalniai orus. Medvėgalis, Girgždutė, Šatrija. Aš Dionizui Poškai nusilenksiu. Baublių muziejui jo dvasia gyva. Brangi, kalvotoji žemaičių žemė, čia pat Rietavo miško šepetys, Venta, Dubysa, Minija ir jūra, slaptingais kloniais vedasi mintis. Biržulis, Lūkstas, vėjų iškedenti, gal jie žemaičių žemės vidurys, pro kryškalnį, Rietava, rieda plentas, paklys neleidžia jūrų švyturys. Žemaitija, nakties žvaigždžių paradas, mėnulio ragas kybantis skliaute, gyvenimas gegutės iškukuotas, aš ir anapus liksiu tavyje. Nu, ką nelabai įdomė. Žydėjimo šventi. Trešnės kekėm lyg nuotakų puokštėm, išdabintos vaiskiausiais žiedais. Lieski lūpom, pirštus panardinki, pasisukki plaštakių sparnais. Pieno putomis maudusi vyšnios, svyra šakos obels nuo žiedų. Grožis blizgina liūdesių langus, kai apsigaubi baltus kečių. Akį veriančio grožio nepurtys, neprimargins skiautelėm laukų. Vėjas pakeiti kryptį prie jūros, ne žiedlapivas šoks tarp bangų. Saugo ktyra žydėjimo šventė, tarsi balinta drobė mamos. Ja širdim išdainuok lyg lopšinė, prisiglaudus prie žemės gimtos. Ir paskutinį kartą. Paskutinis. Legendos slepiasi gelmiai. Lauma lenkiam, tik akį užmesiu. Laumės maudosi, vandenis šiaušia. Įsiraivęs iš balzgano rūko, manęs Platelių ežeras laukia. Skaidrė gelmį, tavęs pasilgstu, plintant aušrai bangelėm ribuoji, praeities paslaptingą skrinelę savyje vis slepi ir godoji. Nusieksniuosiu į veršių salelę, Grišmanausko veršelė ar sotus,
švelniai šmėsteli šypsena veidų ir nugrimsta legenda nubudus. Laiko dulkes nupūtus, ubaksaliai, regiu elgetas, laužiančius duoną. Grįždami iš šventos kalvarijos, čia mazgodavo vargą kuprotą. Garsenosi briecalį briedžiais, kad tai praga, karūna šakota. Prisigraipščius puikių padavimų, nutapysiu peizažą spalvotą. Smilgo šluotomis pliksalį dangstės, undinėlė nuoga čia pliuškenos. Kalba, sėklų prirankioje svėjas, visą pliksalę tądien apsėjas. Su dievaičių kirniu vyšnių sodas, tyliai gula į praeitį šventą. Pilies salos grožys tarytų malda, į širdį su gilėmis krenta. Lyg bitė ratuota, sieksniuosiu namo, gėrio skambesiu į Vilnis atlieps. Žalioj Žemaitijoj vanduo ribuliuos, sielos stygom legendos praskries. Į Platelį ežerus visus keičiu. Prie Platelį ežerus. Labai gerai. Ta vieną skelbimą bus nepamiršau. Jeigu kas laiką planuoju prieki, rūpjūtis 17 dieną, vasarą skaitimą Plungės parke. Kveitam iš anksto. O dabar užsidėsiu. Jeigu nebūtų žemaitė, žemaitiška nepaskaityti jo. Gyvenimą žingsnį, būk tropnus, tvirtas žingsnės ek. Vokuntas nuočiai, makaulė mislis pasukiuok. Vazubas tuštė, nezubas tuštė aušink. Pirmiausia reik išmokti savim apsiliuopti. Na, aplie pastrai srukauju, bet būdės savas susivokti. Ir su visas tik tą gražiauju. Piktom atšėdik, brongiams kaštau. Na, pinigas, vos svekata už anumokam. Ir naujų žingsnių tu išmok. Leižovis saugoti ir namalauti, ką on skapšovą tau nalotom. Antrųjų žingsnių viežlips būk, nakei kontaką kūlį. Jie naveizėja, na on skals, ką pargriovai susikūlė. Tretiųjų žingsnių drostė ek, sumeilė širdė, na prapolsi. Adėdėlis amažus svaks, gerom arek, priglausti į pagausti. Mylėk teisybė, darbštus būk. Pagelbėk, nabagau, kau gali. Tavėje žingsnė, tegul šuok. Gyvenimą turėsi, įvalis. Ir nikap negalėtėjau, jie dar keli žosina pasakytėjau, kadangi lietuvį kipanagiu. Tik mano tėviškė, sutemas, naktis matuojas prie blando suknelė. Ir tylų žingsniai žodžiuose kartojasi. Į pilkumą keliaut paleidę kelią, rūkai. Laukos kvatojasi, tai vakaro malda manojų tėviškiai. Tai jos atsivėjai šakose šiurena, lakštingalos kalboj gyvojoj, širdis pasaulio sutvėrimas jame. Žvaigždžių žibintais puošiasi tamsaus drabužis, mėnulio juokas pievom braido. Tik mano tėviškiai dainuoti naktis mokosi, kad praregėjusiam pasėtų gėrio kelią. Blūda irgi biškai. Nuo saulės jau pradėjai biškai blūdyti jau. Reks, nu žinokities, už taisyklių pažeidimus aš pradės būti griežtesnė. Jeigu ten klub skait po veiną, nes žinokities da į peitus mūsų lauk. Aha, jūs belė tik žities. Nu gera. Elkitės gražėkitas iki. O visus jūsų skelbimus mes jau mintina išmoksam. Į kur tik tą galėsim, ten dalyvausim, juk pažada mane. Juk mausiam į ton palongą, apiezėti, į paskaityti, į pasiklausyti. O jums duovenas yra knygas, kaip sakiau, apie majorą į literatų kūrybis almanaks. Didelė dėko, mergelis. Nu, va, dabar nieko nelaukin, keliaujam. Mačiau, juons jau išgėrė leksyras stiprybis gyvybis iš tų raganaičių. Ir kveitam kretingiškius visus. Katrus atlydėjai juons tiškus.
siūsk čia į On Story dovenų, į žodžių visokių prisiruošęs pasipasakoti. Nu irgi, stebėkit laiką, nes Saulė pasirodė, paskiau, kamuniai nepradėtumė čia alpti, kad reik paskaityti ir jau ir užganėdinti, kaip sakant, jau gal laisvai atsigerti ir į paviesi. O tai, kad reik neskaiti, žinokitės, jaudinas. Voda toks karštis. Taip, kad poveina, posma, gražiai, ilgesnį, klubą visą į priekį, į pirmin. Jona, žodis jums. Nu, aš labai trumpai. Literatus pristatys literatų būrelio vadovė Gina. O aš noriu įteikti dovanas gerbiamai Dianai ir visam Gargždų bibliotekos kolektyvui. Čia bus taip, kadangi mes nesenai buvome Rietave ir matėme, dalyvavome pristatymę Genutės Česnauskinės knygos, kuris buvo labai nuostabus, mes buvom labai sužavėti ir mes padarėm 10 komplektų diskų. Vienas komplektas yra iš pirmo ir antro disko, ten nuotraukas visos ir video medžiaga. Tai vat šičia bus du diskai padovanoti Dianai. Toliau, kadangi mes be galo gerbėme Vytautą Majorą, čia esam buvę ne kartą ir pažįstami, mes dovanojam bibliotekai 4 diskus kinofilmo apie Majorą, kurį padarė mūsų Kretingos meno kolektyvas. Ir vieną videofilmą. Kadangi čia matosi šita dvasia šventa, vienas kinofilmas bus apie tėvą Stanislovą. Irgi taip pat, kada buvo gyvas jo žodis girdimas ir taip toliau. Tai va, Dienutėj visą komplektėlį įteikia. Dėkui. Dėkauoju. Viskas bus ne mane asmeniška, tik par mano asmenį gauta. Visko rasėt bibliotekoj, kraštuotyroj. Gina pareina dabar. Gina jau vadovaus visiems mūsų skaituovams iš Kretingos merginas. Ateikit, visas gražis, visas skribelotas. Gina, jums triubėlis. Kodė aš Joną leidą vieną, kad neįskaitytų mumį laiką. Mes su savo klubu, trijų mūsų bliksnių, su mergaitėm traukitės arčiau, ką galėtų nupaveiksluoti Jonas, o jūs įtilptumėte į ekraną. Mes esam ir daugiau, bet pačios šauniosios buvo surinktos ir atvažiavome čia. Bandelė, kurios knyga išėjo prieš porą metų. Juzefa, kurią čia mes išleidom savo manufaktūrą. Bandelė ir Juzefa. Laimutė išaugo keliais laiptais aukščiau ir jinai savarankiškai kartu su savo biblioteka surinko ir išleido per tos porą metų 4 knygas. Čia gali ir parodyti visiems, jau išrodė viską. Ir kadangi jai mūsų manufaktūra buvo per žemas lygis, palauk. Jinai išleido savo knygas Kaišėdorių printėjoje. Ir dabar mūsiškiam yra duota po vieną eilėraštį atsimenam. Ir gražiai po vieną, aš daviau po du, o Diana duoda po vieną. Prašom, Vandelė pradeda. Atiduot galėčiau aš viską, tik ne žemę mūsų brangę. Savo tėviškis klonius plačius, upimėlį, žalius miškus ir laukus. Čia žaliuoja ažolai ir klevai, beržai aukštai. Čia kvepia pievos, čia breliai žaliais. Šventa savo žemės alsavimą. Aš taip aiškiai girdžiu ir jaučiu švenčiausius žodžius. Aš savo tėviškis žemėj tariu. Kris prosto glausdamas, grumta žemė šventos, širdimis savo ir sielai šausta. Aš juos tapiosiu šią žemę,
ir jausios gimtiniai savo, kai be galo laimingas žmogus. Labą dieną. Rašantį ir lietuviškai, ir žemaitiškai, labai mūsų Kretingoje ir aplinkui Kretingą yra labai mylima. Esu žemaitė, bet pradėjau rašyti vėlą, pasenusi. Tad 5 metus parašiau ir paskaitysiu tokį, man pasikalbėjim su Vabaleliu. Nuėjau į suodną, darbavau, pavargau, atsisėdau į žolyną. Ir pamatėjau tokį vabalėlį, jau du mažą, lep, tokiu šakelį. Vėl bėga atgal, vėl sugrįžti, galų gali pliomt nukretą. Numeslį, nuvarkšį, kiek to, į pareigus parašiau tokį eilėraštį. Vabalėlį, nabagėlį, mažo žemės padarėlį, nu kur tu lipi, kur ropliuoji, a ne nusilauši kuoji, kokiai tau rūpestelė. Kokiai darba į vargelę, ato iš kakų pajėsti ir po tam vėl pailsėti, ato iš kavakų savo, kurą nei benulingau, ato turi savo trobelį, anakvui po lapelį. Džiaukis, pakol šelta, bet ateis juk neužilga, dainas trumpas, naktis ilgas, netupiesi juk on smelgas, parmarksta vilytos keura, nunešvėja kuri šiauri. Kap išliksi to paržėjimą, besimūčydama veina. Maži žemės padara ir dievo sutvara. Visiems rek juk pasijėsti, kai iš bada nepadvėsti. Jinai ne tik tai eilės kūrė, bet jinai tapo labai gražiai paveikslus. Ir dabar prašau laimėti. Aš tokiu gal su jumoru. Su jumoru apie šių laikų jaunimą, vaikino žodžių ir kaip mamos dėjonė. Vaikų ronį prasidėjo, sūnus bręsti jau pradėjo. Cigaretę nusitvėręs, už akutės pasislėpęs, bando suvaidinti vyrą, savo sveikatą pagadinti. O dievuliau, ką daryti, kaip tą vaiką suvaldyti? Vedu aš su juo rugundą, kad nedora jo pagunda. O jisai štai ką man sako. Pasenai, mamulė mano, nežinai, kas mieste dedas. Vis jauni bernai mergas vedas, vidur gatvės stuviniuoja, glamonėjas ir bučiuojas, rankas kiša, kur tik nori, o ant kojų vos pastovė. Susijėmus už galvos, atsisėdau prie tvoros. Ką dabar reikia daryti, kaip berniuką suvaldyti? Tėvas tyli, galva krapšto, apie viską lėtai masto. Atsistojo pasipurti ir nuėjo ugnį kurti. O kai troba jau pašilo, atsigulės ir užmigo. Tai dievulis davė vyrą, mėgsta jis ramybę, tylą. Dar gerai, kad ir varė unelų barė, amaukė barė. Apsiliuopus, nusiprausus, aš prie vyro prisiglaudus, žadinu kutenusą. Eik šalin, o jis baido tarsi blusą. Eik šalin, leisk miegoti, netrukdyk saldžiai sapnuoti. Strakalas visad buvai, į tave gimė vaikai, nepasėdus ir išdykę, pasislėpę traukę pypkę, dar gerai, kai į namus grįžta kartais per metus. O jaunėlis, pagrandukas, su kompiuteriu bet bukas, auklyti jau nevalia, taip nusprendė mus valdžia, nebandyk motin mazgotę, tiem per kuprą tuštvoti. Dar už grūtų pasudins, teisės motinos atims. Kaip iš mano tėvų auga, te valstybė juos ir saugo. Valia turi čia vaikai, šerti turi tik tėvai. Dabar, ačiū laimutei.
jinai nori dar antrą, o pirmą paskaitė už tris. Taip, kad ačiū Laimutė, Gerutė, dovaną gerai. Tegu padaro. Čia vaikučiam eilė raštukai skirti. Ir taip pat, va, prisivau lilyčių tokie su vaikais, kai žaidžiu kartais, va. Tai visokių. Į madingų, į nemadingų, žodžiu. Visokių lilyčių. Ir tokia va, pirmas toks mažytis eilėraštukas apie Lietuvą. Tu kaip gintarėlis Baltijos šaly, mano tėviškėlė, tu mano širdy. Tu tarp smėlio kopų, tarp žalsvų bangų, melsvų ežerėlio gimtinės laukų. Tu kaip kūdikėlis, visad mylima, tu kaip nemunėlis, amžinai gyva. Ačiū. Nu, koninkiam duovanas, dalinkiamės. Kiekiškų įvairių kelionių, mano. Kaip gražiai. Sakė, Stefa, da žemaitiško veina, tor, kol čia mes duovanas dalinsiamės, Stefa, riešk ton žemaitiško veina. Da. O Jozefa, atsiprašau. Ne, jau mon saulė irgi. Jozefa, atsiprašau. Beidu, Jozefa, nusišneku, kaip. Palauk, duovanas pasėdėsiu. Sakyk dabar, tai žemaitėjai. Mūsų kalba, žemaitėji, tu myliausi, tavo žmonės, mum brangiausi, darbšti, slauni, įteisingi, mūsų tėvynė reikalingi. Žemaitėjo juk nusena, bočia, probočia gyvena, turė manų kalbą čėdyt, neprimiršt, rekvakus mokyt. Susiteikime žemaitė, esam tarsi giminaitė, didlę trupnę paragaujam. Vojerek į pajaukaują, aple darbus, į pagadą, aple šiuolaikinį madą, aple savį, į kaimynus, į mūsų valdžios keptus blynus. Esam stipri, būda tvirta, mokam visus darbus dirbti, mūsų tarmė gal pagydyt, paprašyčio nesičydyt. Ačiū. Nu, dėkau, Jozefa, aš to neįlėrašt irgi norėjau, juk mintaną išmokti, bet tepi neįstengiau. Bet dabar jau tikrai turėsiu išmokti, žemaitės metams. Ir dabar vienas sakinį, visi reklama ir aš noriu reklamos. Mūsų renginys penkmetis vasarą išeina į rudenį, šiais metais tikriausiai keliaus rugsėjį. Taip, kad būsit pakviesti, iš anksto sakau, kad bus toks renginys. Ačiū, mėla Gina, su jūsų visa šaune kompanija. Jums knygas keliaujan į Kretingą, jūsų visiems kūrėjams, sakykime, įvairių sričių, ar ne, mūzų. Taigi dėkavoju, majors keliaujan į Kretingą, nors ten ons į labą gerą žinoms. Žinau, ačiū. Vaida, prisiprašiau, du, kaip gerą kalėdą, o ton žemaitišką paskaityt. Juk esu gudris. Nu, čia tikrai jau gausiai išmokti. Buvo dėl ko aš tik pasidariau priklį, ne tik dėl to, kad bijau saulį smūgį gauti, nes skribilokino pasiėmiau. Buvo plaukai tomsi, bet aš gal net ir paviesi, kol kas nors skaitys. Buvo dabar jau veizu į Viktorą, į niekur kitur. Dėl to, kada nuo kompanijoje ir muzikaujantių, dainiojantių, gruojantių, deklamojantių, jums dabar bus vos ne iki šuokių tepytaro, ne? Viktorą, parvesk savo komandą, čia į kelmę, kelmiškiams galim papluoti. Prašom, triubelį jūsų, aikštelė irgi. Aš biškėsi pavėsiuką, kaip man kaulino parką, įstų gatava. Dėl to aš labą pargyvenu, jeigu čia ilgai kožnus putris skaitysat, žinokit, peita, bu šalti, bu kramis bus karštas. Taip, kad galvokiam kondaronui. Ačiū. Ačiū. Pirmin. Ačiū už informacijas. Tikrai gal per ilgai skaitantiem nenusibosta skaityti, bet klausantiem yra karšta. Todėl sakome, reikia trumpiau, kiek galima trumpiau. Kelmės vieversiai atskrido kaip ir keturiesi, bet po tų vieversių sparnų yra toks prisiglaudęs kitas klubas be rėmų. Aš nežinau, su langais sudurim, bet be rėmų.
Dalia Griškevičienė kartais padiriguoja šitam klubui. Šau dar. Kodėl neiškirtot kots mažo langelio iš raudos? Dieną skaičiuoju, likimas stumdau, sunkiai į kalną rieda. Priimu būti, aš nesizifas, su dievais nekvailioju. Ryto lengvumas minties pagunda, nelaimės paukštis garsiai užgėda. Krosnis nešilto, lova atvėsus, vien tik širdim te raudoju. Pusė naktų nemiegotų, nekaustytų ant skrynion, seniai suguldyta. Antrąją pusę vėjai išdžiausčiau. Prisiminimai būdės, lyg ryto. Pupą išaugusią kirsti neleidžiu. Ilgesiu dega, ne vien akis mano. Langą pasauliui, kada jis parodė, tie, kas trobeliai prie miško gyveno. Skaitė mokytoja Dalia Griškevičienė. Mūsų kita poetė, Jadvyga Šimkienė, dažnai mėgsta pajokauti, skaito satyrinis, humoristinis kūrinis, bet šiandien jį kažkaip surimtėjo, todėl sakė, skaitysiu labai rimtai. Jadvyga Šimkienė. Dzeuso dukteris. Tarsi mačiau tris moirus. Likimo ir mirties audėjas, kurios iš kasdienybės kiaučių audė lemti. Mano lemti. Trapumo siūlų gazdino mane. Net nedrįsau kvėpuoti. Kai saulė prasivėrė, trys moiros dingo. Bet liko man plonytis virpantis siūlelis jų paliktos tiesos. Ačiū, Jadvyga Šimkienė. Mano, jeigu nepažįstat, prisistatau, Viktoras Gulbinas. Jūreiviškas, krante. Kol vėjas žarsto nešvankybės gatvėmis. Krūtingos moterys, užkalbintos jūreivių, koketiškai krizena iš blevizgų ir siūlo savo nudėvėtą meilę. Jos tramdo neviltį, akiplėšiškumu maskuodamos įgrįsusią vienatvę. O po žargonu ir po banalybėm skausmingai slepia savo išdidumą. Nėra namų, aistros, nėra laukimo, yra įžūlios, nedviprasmiškos užuominos. O meilė tik nusigrimavus gatvės kekšė, išeidama, nesakanti sudie. Viktoras Rimkus nori sudainuoti. Kol pasiruoš muzikėlį pagraiti, norim padėkavot kelmiškė. Matėt, ką bistrė apsisoka, o galėjom klausyteis į klausyteis, kokios geros poezijos čia pavarė. A ne tep sakysit? Ta tep, darykit išvadas, į kitį puveina geriau gerą, negu kad trys į paskiau vis parką įtikrentam negyvį. Anui, tep jau labą pasirinkimą didelį neturam, dėl to, kad saulį pasirodė, baršę išvirti ir mes jau norėsim dvasint pen prisisėmė eti jau pabendrauti tet atet, kiekvienas vien su kitu. Tai Viktorai, labai ačiū už jūsų kompaniją, muzikons jau jį pasiruošęs. Apkabinu, branginu, jūs esat šaunoliai, o čia varo muzikėlį. Ar gitarą girdisi? Paskutinis lapas krinta, šmėkšti vietroj debesiai. Ant skurdaus kalnelio gimto prakaituoja duobkasiai. Nubuloja balta galviai ir bekelniai broliai du. Tėvo akys žydras palvės žvelgia spindinčių ledų.
jis prieš valdžią kilo šiaušės, toks vyžuotas ir stiprus. O dabar, dabar ataušęs, jog žodelis neišsprūs. Ar į žemę kirto gyrę, nesiskundė, kad sunku. Taip jis alkanas ir mirė, nepalaiminęs vaikų. Bet prie jo šilčiau vaikučiam, neužberkis mirteles. Ir garsiau pradėję kūkčiot, puola glaudžiasi šalia. Kelk, tėveliai, kelk, mieliausias, kas donelę mums raikys. Kur mažučiai mes keliausim, kai užbers tavas akis. Bet užbėrė gelsvas smėlį, dar pakūkčiojo ilgai. Nubolavo vieškelėlį, nepalaiminti vaikai. Kalbos juokas vaišių stalas, trauki dainą, neliūdė. Bet ko tušias stalo galas ir tuščia viena kėdė. Šypsena viduos prigesta nuo todusio sunkaus. Valandėlę susimastom, trūksta čia kažko brangaus. Apšarmojas langą šyla, rodos tėvas greitį žengs. Didžia rankis žila žilas ir pečiais duris užrems. Padaužys vyžą į vyžą, tuščią pypkę pabarbens. Atsidus pro ūsų įžą ir žodelį pralemens. Išklydau matyti iš kelio, nors žinojau jį gerai. Kur maža gimta trobelė, kur prasmego tie dvarai. Esu aš paprasčiausias Milga Dievo rankos. Žinau, kaip kvepia žemogė. Jaučiu, kaip švelniai veria jas ir laiko lyg rožančių rankose, kai kalba malda už tave, nes aš nesu jos vertas. Ačiū. Nepabėkit, čia buvo Viktoras Rimkus ir jam knyga, todėl kad tikrai dar mūsų vasaros skaitimuose jūs tikrai dar negrojote ir neskaitėte poezijos, tai labai sveikinam prisijungus į šitą puikų tradicinį renginį. Ačiū Kelmei dar kartą, nors Viktoras, kiek žinau, klaipėdietis, ar ne? Tai, o iš Klaipėdos turime ir daugiau, taigi nieko nelaukdama, Nijolė, prašom į priešakį. Avesi, klaipėdiečiai, unsikiaus pareinat? Draugiškai pareikit. Bus geriau, lengviau, po vieną skaitom, neperkaistam, draugiškai visi pasirodo. Taip, taip. Aleksandra Navakauskienė. Nu ir aišku, mūsų Rita pažįstama. Draugė bičiulį, prašom čia į Gerdą prisijungi prie klaipėdiškių, nors iš tikrųjų mes laiko mano gargždiškį klubą visur, ana visur pritelk. Nu ir gera. Nu ką, žavios moterys, damos, prisistatom ir skaitom, sėkmės jums ir laukiam jūsų posmų. Taip, mėla gera, po N metų vėl apsilankyti čia, Majerų sodyboje. Prieš N metų neišdilo iš atminties vandens lelijos, pats šeimininkas, studentų teatruose mes mainėmės vizitais iš Čekijos, iš Vokietijos, iš Švedijos, Lietuvos, vieni pas kitus ir iš Rusijos, prie Tagankos, toksai požeminis teatras buvo nuostabus, visi. Taigi, ir mes tiesiog galbūt jūrą atvešim ir gegutė kukuoja. Ir Lakštingala čiulba čia. Fantastika. Atvežam jūrą. Mes Klaipėda. Aš norėčiau susemti delnais visą švelnų į pamario smėlį ir nuneš su savimi baltąsias svajonių pilis. Aš norėčiau apriepti širdim vėsų skaidrųjų jūrmarių mėlį, pasiderti gilin į vėsias neramiasias vilnis. Aš norėčiau praplėšti dangaus margą pilkąją skraistę
ir išvystam žinybės dvelkimo skaidrėsias, šviesiasias akis. Aš norėčiau pažvelgti į saulėlydžio tylę pašvaistę, kol su Dievu nurimusiai žemėj jinai pasakys. Aš norėčiau pavirsti į baltąją grakščią žuvėdrą ir sklandyti aukštai, kolei rausvosios aušros nušvis. Pasimt, nusineš su savim meilės saulę be kraštę. Kai jinai šviesulių spinduliais visoji švytinčioj žemėj pasklis. Šviesos jums, brangieji, visiems. Ačiū. Gyvenime tenka visko patirti. Ir šaltį, ir karštį, ir skausmą, ir netektis, ir ignoravimą. Bet visgi šventieji sako, tai ir yra mūsų turtas. Kai klausėmės ir majoras yra daug ką patyręs. Aš tokį įrašį parašiau ir pavadinau skausmas. Įsirėšiau su peiliu į pirštą ir gimė eilės. Kad rėžiau šiandien peiliu į pirštą savo rodomąjį. Iki kaulo, paskui vyščiau jį bintu, lyg vaikelį saujų. Tvarščiau, glaučiau ir jaučiau skaudą. Gal ir mečiams kartais nukirstiems tai, tik jie neišsiduoda, slepia ašaras, plynos tėvynės laukos, kirtavičių labirintus. O aš ieškau ir ieškau, iki paskutinio atodusio ieškosiu, to vaikystės beršu, pumpurais pavasario nusakstyto. Ir dar noriu paskaityti būtent proginį eilėraštį Majorų sodyboje, taip ir vadinasi. Prieš keletą metų dukrytė atvežė į šitą sodybą, aš buvau sužavėta grožiu ir gimė tokios eilės. Pro lėbartus, už šernų, už mažos parduotuvėlės, akmuo andulkėto kelio suklūpęs. Link majorų sodybos rodo, tiesiai, tiesiai ir per mišką. Iš tolo angelas pasitinka, karžygys laukuose. Tvoros gėlėmis išpintos ir senovinis vežimas jomis apsodintas. Iš pasakų nykštukai po pievas braido, pavargę šalia atsisėdi. Ilsisi, vilkas lyg ant Gedimino kalno kaukia, visas miškas ir palaukia stebis. Dar giliau trobelė ant vištos kojos, aukštai iškelta į dangų žiūri. Lieptai lenkti, liepteliai per koželkas, ant jų atramų paukšteliai tupi. Čia viskas dera, atrodo gyva, tik pačio majoro jau nebėra. Jo kūriniai vaikšto po kiemą, jo atminimą saugo po mažąją Lietuvą. Linkiu visiems kilnių darbų ir kad darbai būtų pagal Dievo planą. Ačiū. Aleksandra Zikaraitė Novakauskinė. Myliu gyvenimą ir man smagu stebėti, kaip viskas keičiasi aplink. Iš miego keliasi gamta, iš tolimų kraštų kaip paukščiai tėviškien sugrįžta ir ankstų rytą dieną šlovina giesme. Kai saulė dosniai savo šilumą dalyja žmonėms ir medžiams negailėdama šviesos, kai medžiai skleidžia pumpurus, prigėrė saulės žemės syvų, tos paslapties gyvybės amžinos. Kai lengvas vėjas džiugesio pagautas, maloniai kuždasi su medžiais ir žole.
ir visa juda krūta, kas tik gyva. Ir įsiskleidė žiedas, džiaugiasi draugystė su bite. Ir oras virpa, lyg styga įtempta virtuozo muzikanto užgauta. Aplinkui visa skamba ir dainuoja, o džiaugsmo vilties širdis pilna. O kai nakties dangus žvaigždžių nusėtas apgaubė žemę paslapties sparnais, norėčiau aš pakilti aukštai, aukštai padangin ir paklajot visatos kosminiais keliais. Ačiū. Na, kaip žinote, esu priversta skaityti kupiškengiškai, kadangi jaučiuosi truputį išskirta. Esanti aukštaitė, o jūsų labai daug to šeimynos. Taigi, kažin kur vokaras išėjo pasivaikščiot. Sugrįžys neradau prie savo durų. Rimojo obelis, margaita skaiščios. Naktis užsnūdo vartelius užgulus, o man taip novatna, kad šitaip tylu, kai niekas nekalba, nevaikšto ir nečiauda. Purplalis purpteli pašonai girios, naktala krūpčioje ir ašaralam rauda. Tartu manį kažkas už skvarno tumpo, girdžiu kaip dūsauja, užuodžiu kvapų. Ar tu čia, meila, šitokia sukumpus, tik okis, dožiai drasnas, negu vokar. Aš savo meilai pojėmiau už runkos, vaduos laukais, kad tik nepasimatus, per šlopo kelnios, nuo rasos apsunko, su juosiu punčiu, kad nebūt sarmotos. Dėkuoju visiems. Ačiū klaipėdiškiams visoms po padėką, po duovaną knygą, nuomėjai veškitės literato almanachą į padėkas. O dabar, kol aš įteiksiu padėkas į knygas, vėsi gargždiškė potekstis prirašyti į čia priprišakį. Į Marytį, Alduoną, į Antans, į Viktors, kur vėsi esat, išlyskit ir atekit čia į priešakį, o aš gražia sveikinu ir laukiu, kol jūs plosat, kol aš įteiksiu anoms. Aš nesuprantu, gargždiškė, iš trijų sykių reks kveisti jumis, jau nebnuorat skaityti neveins. Prašom visi patekstiečiai čia į priešakį. Antanai, paragink, Aida, visi pareina čia, pasirodykit, kiek jūsų įdaug. Alduona. Prašom, a jau norit pasakyti, ką visi jau išpotiks čia, o kur Viktors? A jau išvažiavau, numiai. Nu, į tegu varos jėną, nu, ar baršį pasirėpti, pupeitų jau. Nu, kon, mėlyje, potekstė, esam šiandien biškį našlaitę, mes pasiruoškit po veino gražė. Bet iš tikrųjų, mūsų klubo potekstė literatų vadovavo Negidį Žiets. Jeigu šiandien nėra, kaip labą gailą būtum, ons gal būtum kuo nors tropniaučia suskėlis apie tus mūsų literatus, bet galiu pasakyti tik taip. Ką pamžina, Tilsvyta Atsirimavičius iškeliavo ir jau nebgalėjai daryti mūsų tų poezijos pavasarių skaitimų tradicinių, katrus minavojau jau nuo 88 metų esam turiam tun renginį. Dėp viskon Egidijus parėmė. O kaip jau aš parėjau į biblioteką, tai jau tada aš jau iniciatorius tapau. Taip, kad ir graži grundinėlė, į nieks nesibaig, viskas tęsas. Kol esat jūs, tol esam mes, tai, kad reorganizuojam, karą, kveit, įdžiaugamės, kad jūs esat čia. Nu, katras pasiruošis pats pirps. Aldun Martinkė, neaiškės, ką mon draug, bičiul giminaitį, žemaitį kopnį. O, net majors! Davė ženklą, kad žemaitis skaitys vėtinį. O, sakiau, kas čia sakė? Yra ta dvas Giedrė. Giedrė sakė, nemelavo. O, prašau. Tep, on sakino, švėkšnas, žemėtis, aš tamistai triubėlių pataisysiu prie karčiau. Majors leidimą davė. Aldon Martinkėni, prašom mylėti, gerbti. Yra nuo trobalio ant laukų, visą Lietuvą žino, jau į užsienį nuvažiau.
tas eilėraštis. Va dabar kon skaitys, tai jau pati tegu pasisako. Žemaitėjai, prašau. Žemaitėjai. Graži mano Žemaitėja. Kalvas, lygumas, lauka. O medvėgalį palikus, posi Lietuvos mata. Vakarus, prikorčių, marių. Klaipėdas, apalonguos. Kuo žinom jūrą, po krislelį. Gintarą padovanuos. Kelčia, suostinė Žemaičių. Miestų, septynių kalvų. Resiek buvo aplankyti Kryžių kalną už Šiaulių. Tur Žemaitė kalvarėja, ten, kur Opi Varduva, už Raseinio, už Dubisos ir garsioji Šilova. Opio Vingės išvaguota, plentas miestą sujungti, lauk nuklaipėdas par jūrą, laiva didelį, maži, Žemaitėjas žemės akis, ežerelė ežera, lūks, lėkšys platelė, prekyva ir kapstata. Žemaitėje buvo garsi moksla žmonėm didelės. Liks istorijo šios žemės, partizana, knygnešė. Ko kalbos, narasat niekur unčios vietų panašios. Skom Žemaitė ištie žodė, kad meliuodė į dainuos. Gerai. Geriau jau net išalti iš šilumos namų. Kap čia gera pabūti trobalė ant laukų. Trobalė tai išrostų, su stogu šiaudeniu. Masta vardinga augom trobalė ant laukų. Paklodis nušakinis, von švaltelinų. Alkap gera mėgoti. Po patalo kūkų. Un stalas žibalinis, suki menka šviesa, buvo mama vilnas verbi, įnėri punčiakas. Naktim prikalva ratą, dinom sunki darbą, dėl to tu matušelį aptikte pavarga. Tai toks su arklė sari, įmirkusis dirbas, o vakarą svarstuoti, jie blevo vis lentas. Durelais uždarysiu, Adama iš laukų, iš namų. Liūdna ranka pamuosiu, trobalę ant laukų. Ačiū, Aldunyt. Patiningau, bet šitą eilėraštį netoks. Stabau iš pradžių. Pirminis variantas. Dabar jau papildi, gera, akšenčiai. Tuo eilėraštį Diana po visų Lietuvį jau išplatinus. Taip, dabar gausi ton tuningau, tada mūnei duoti. Nu, prašom, Aida. Nors esu žemaitė, bet žemaitiškai nerašau. Tai paskaitys tik apie žemaitį. Aš alsuoju. Alsuoju, alsuoju su tavim, Žemaitėje mana, su kalvom tavo, su bokšniu, su minijos vaga plačia. Ažulai čia didžiuliai užaugo, su pušelim kreivom kajūry, rugio želmenys stiebės į dangų, su prakaito kvapu žemdirbių. Išsiplėtė, iškilo čia miestai. Su dangoraižiais, gatvėm ir aikštėm, sodybose liko tik svirtys, liūdnai girgždomos užklydusio vėjo. Pasilgom jazminų po langų ir bijūno raudonų žiedų. Kur tas charakteris dingo, žemaitiško užsispyrimo? Aš geriu ir geriu tą šaltinį, kuris pro akmenis bėga žilus amanotus. Medinėmis klumpėmis kadaise numintas takelis. Šiandien driekėsi kelias Europom. Ačiū, Aidai. Marytė. Su tas kvietkas gražias, ko žina metą papo šmoną stalėlį katronaš. Visą dėjį. Nu, mato, kas saulį kepin. Apie tėviškį. Aš svajų takeliu. Vėl namo sugrįžtu, ten pro seną medinį kryželį,
kokie buvo laikai, tu juk viską žinai. Ten širdelį plazdėjo ir degė. Aš daug kartų grįžtu mintimis į namus ir matau tą medinę trubelę. Man ji buvo šventa ir be galo šilta, nors ne rūmai, ne dvaras stovėjo. Visada laukiama ir lik skausmo sava. Aš jaučiaus čia lik pasakų rojui. Čia rašiau aš laiškus, pirmus kūriau pusmus apie pirmąją meilę nedrasiai. Šventas kryžius brangus, tas takelis tiesus, dar lik šioliai į tolumą veda. Tik takelio nebėr, liepų tako nebėr, kur tėveliai sodino ir laukė. Kol užaugs dideli, medžiai oš ir žydės, ir pasklis liepų kvapas vaigiausias, kad kelelis tasai prakalbėtų nunai, oi kiek daug paslapčių jis išduotų. Kokie klaidus labai tie jaunystės keliai, mus tada tik į nežinę vedė. Tas kelelis tiesus, toks be galo brangus, man lik šioliai širdeliai gyvena. Dėkuoju Marytei. Na ir Antanas. Sveikas, majorai. Šiandien matai tavo angelą atėjom pažiūrėti. Ir paklausyk šitos eilėraščių. Linkėjimai žmonai. Tas eilėraštis buvo skaitomas 1989 metais Klaipėdoje prie Taravos Anikės paminklo į laisvę. Protėvių kardą pakėliau iš karsto, okupantui supylęs neapykantos kalną. Žiūriu, kaip žmonės nuo įtūžio karsta, laisvai bučiuodami krūjina delną. Rytmečio saulė, ar tam tu tekėjai, kad nuo Galgotos vien kryžiai keliautų. Dainuokite erdvės, siauskite vėjai, kad lietuvybė žiūrėt nesiliautų. Kilkite žmonės, laisvien kelius, raskynę, eikite meilis lipsna užsidegę. Numeskim sovietinių pančių kankinę, trypkite priešą, jo mintį neregę. Kam mums kančios ir kraujas, kam skausmas, kur šventa ir tyra, kelias į laisvę nutiestas naujas, eikim į laisvę paėmę tik lyrą. Eikim į laisvę paėmę tik lyrą. Ačiū. Dėkui Antanui. Na, o dabar visiems turiu padėkas ir tuo pačiu noriu pakviesti naujai iš mūsų rajono potekstei turbūt būsimus narius, tai Vincą, Magdaleną ir Vidą visus čia. Noriu, kad visi čia būtumėt kartu. Tai yra Klaipėdos rajono literatų klubas potekste. Na ir tai buvo turbūt paskutiniai skaitimai, nebent koks vienas svečias dar norės greitai paskaityti vieną savo kūrinį ir prisistatyti. Visiems padėkos ir noriu pasakyti, kad visi dabar keliausime prie angelo bendrai foto, o po to visi pavėsinės, papietauti, pabendrauti, pasibūti. Kava ir gėrimai bus pastato viduje. Na, o maistas karštas, aišku, eisime į lauką pavalgyti. Taip, kad dar informaciją pakartosiu, kažkas dar norės skaityti. Gerai, pasiruoškite, prisistatyti. Na, aš noriu įteikti padėkas gargždiškiams. Paplokit! Jei prisijungusiam, vėdai.
negaliu neduoti mikrofono, kadangi laukia žmogus. Jis turi mes jį išgirsti ir jį pažinti. Prašom prie mikrofono. Na, o jūs, kas dar klausydamos galit, galit pasišukuoti, pasidažyti lūpas, atsigerti vandens ir ruoštis keliauti po šito malonaus pono paskaitimo. Prašom, jų mikrofonas, prisistatykite. Esu Algirdas Aukštaitis iš Klaipėdos, tikriau sakant, iš Kelmės. Čia žiūriu, mano konkurentų yra. Tai kadangi atvykau čia pirmą kartą ir pirmą kartą tokį renginį poetų, tai iš karto toks atėjau ir, kaip sako, aplinka kalta. Ir man iš karto paprašiau ponios Ritos, kad man duotų tušinuką, parašiau tokius žodžius. Nebuvau dar, Vytautą žinojau, bet pažinau prie kvepiančio jazmino ir angelo su rožių vainiku. Pieva žalia ir klegesys poetų Žemaitijos pasieks ir mūsų, ir Vytauto sielas. Ir dar vienas eilėraštukas jau senai, labai senai, dar jaunystėje sukurtas apie jūrą, su daina sukūręs, taip kad kelbiečiai nenukopijuokit. Vėtra jūroje dainuos, plauks balti laivai. Žemė sukasi iš lėto, dienos bėga greit. Lauksiu, nesulauksiu tų baltų laivų, jie atneš man baltą laišką nuo baltų krantų. Ačiū. Algimantas Puodžiūnas, jam knyga, mūsų literatų almanachas, kadangi tai naujas žmogus mūsų žavioj kompanijai. Algirdas, atsiprašau, Algirdai, pirma pažintis, bet surinku ir senu pažintis. Tai kągi, manau, kad išklausėme tikrai kantriai, bet buvo verta ir buvo labai gražu, kad mūsų tiek daug šiandieną buvo. Nu ką, 90 mūsų čia, toj sodyboj siautėjom literatų, ne visi kuriam, bet visi klausom. Ir ačiū už kantrybę. Ir žinoma, labiausiai dar norėčiau padėkoti seniūnei, Nijolei Ilginieniai, jai padėka dideliausia, kur jinai pasikabojusi, norėčiau dar kartą ją pakviesti. Šeimininkiai, pabėgo kažkur, ar ne? Ir žinoma, norėčiau padėkoti ir Sonatai Stropovienei, šios nuostabios sodybos šeimininkei, kuri rūpinasi. Ar Sonatą kažkur galėčiau matyti? Jo, ir gaila, kad su mumis šiandieną nėra Birutės Majorienės, bet jinai tikrai mintimi, širdimi ir visa savo meilė mus globoja, kaip ir amžinatilsį Vytautas Majoras. Tai nuostabi pora, kuri tikrai daug metų priiminėjo čia svečius, buvo be galo šurmulingi vakarai, naktys ir rytai, ir buvo daug darbo, ir buvo daug linksmybių, ir daug bendravimo su bičiuliais. Tokie yra majorai ir šiandieną. Paplokime jiems visiems, na, matau, seniūnė pasirodė, gal Sonata atbėgs. Noriu padėką įteikti seniūnei, dar kartą pažiūrėkite į tą šaunę, greitą bestri žemaitę pasakytų motriškėlį, kad on sugeb viską padaryti laiku į gražę. Taigi, ačiū Nijolė jums. Ir ruošiame. O šleikinu šilaviškį, bet aš pati šilaviškį. Ir dar žiūriu, Laura negau padėkos. Atbėk, Laura, kol Sonat pasirodys. Nes čia viskas prie pabaigos. Laura aiškiais, kad turbūt padėka. Duovaną įdavė, o žinai, nespėjau užrašyti laiku. Taigi jų gimtadienis, paplojam dar sykį, Laurai. Ir visi po biškį keliausiam į selfioką. Nu, jūs pažiūrėkit, kaip mes nusiselfinsim dabar. Ačiū. Na, o kol Sonata ateis, turbūt kviečiu visus keliauti fotografijai bendrai prie šito angelo. Tenai, į galą. Pajudėkite prieš pietus, o tada visi keliausime pietų. Keliaujam visi iki vieno, absoliučiai visi, kurie čia esame. Nesvarbu, skaitėte, neskaitėte, rašote, nerašote, visi ateinate į bendrą fotografiją. Visi keliaujam. Pabūk dabar.